Labas, brangus žiūrovė. Kol mūsų kolegos Donatas Urbonas ir Jonas Miklovas gerai leidžia laiką Paryžiui lietingam, mes vargstam, mes dirbam, mes kaip, norėjau sakyti, kaip šunis, bet ne, šunis irgi nevargsta, jie gerai gyvena bent jau pas mus bajorų kvartalė, tikrai. Gerai gyvena. O mes va, sveikas Jonai, sugrįžęs, kaip tave gera matyti, sveikas tėve. Labas Karoli, labas Lukai. Sveiki. Jo, grįžau jau su kitu statusu, paskutinį kartą, kai buvau podcast'e, dar turėjo būtą dieną, bet nebetvariau. Staigiai viskas pasikeitė, įdomus mėnesis, bet viskas smagu. Čia iš vis per metus viskas apsivertė ir vyras, ir tėvas? Vyras. Ne, per metus, dabar 2 metai jau. Kaip tada per dviejus, jau, taip vis tiek. Pasikeitė statusas, bet smagu, šiaip viskas nauja, up and down, bet viskas gerai. Pirštai. Yra. Kas, apkakoti. Kvapas. Pantarsų galėtų čempionate olimpinėse dalyvauti. Raitimo. Klausyk, aš tau net dainą turiu. Atleiski, tėve, nesimatėm seniai, kas naujo, norisi paklaus tavęs iš naujo. Čia yra tokia daina? Sveikas, tėve, kaip dabar sakytų gyveni. Palauk, dar mes tau ir davanų turim. O, blemba. Čia šitaip nepraeisiu. Nu, mūsų... kuklaus kolektyvą iš pliusų čia. Ačiū, išėmėm. Ačiū labai. Ačiū. Iš fondo plius. O, iš karto žaliukui. Iš širdies, iš širdį. O ažalas dėl tubelio, ar koks dar buvo geras ažalas? Ne dėl tubelio. Ne? Ne. Ar dėl to, kad Lietuvos stilmužės? Lėmų, prie žalino gyvenant, tai ažalas labai geras vardas. Ažalas, jūs žinai, kai tu duodi vardą ažalas, tai tu jam įpareigoji jį būti stipriu. Ten dar vokas yra iš renginių. Jo. O, one family. Ne, bet čia nereklamo. Ne. Gerai. Ačiū labai. Jo, vyrukai. Šiaip tai rytinis podcastas mes įrašinėjom 11:30. Kaip sakė Danas Rapšys ar Rūta Meilutytė, tas rytinis plaukimas nėra lengvas. Mes... Plius dar kas darosi už lango. Atvažiavau iš Krekenavos, tai ciklių ryte nei elektros, nei vandens. Šakės, medžiai privirtė, vienas kelias užblokuotas, jau galvojau net... Ar reikės rašyti, kad neatvažiuosiu, ar kažko ieškoti kokių priežasčių, bet būtų skambėję labai turbūt absurdiškai, ne? Užvirto medžiai, neatvažiuosiu. Ne. Aš esu geresnių pasiteisinimų sugalvojęs, neatvažiuoti į laidą. Tai va, tai, bet radau išeičių, važiavau ir vietoj. Bet žinok, būčiau patikėjęs, aš dabar kai naktį nemiegu, girdžiu visą tą vėją, kas darosi už lango, nu tai tikrai toksai, kur... Retai tu išgirsi tokį garsą, kas darosi, ir iš ryto atsikeliu, atvarau su taksu, ir mano gatvė visa užversta medžiais, patraukti į šoną jie storiai, bet jie suvirtė tiesiog. Tai rimtas buvo. Jo, girdėjau apie radiją, kad sakė, apie 160 tūkstančių žmonių Lietuvoje yra netekę kažko, arba elektros, arba... Gal ne taip ir reikia? Gal kažkam bus nauda, biškis. Nuleis ant žemės, kaip sako. Pastatys į vietą. Kas per daug patogiai jautėsi, jau, žinai, pastatys į vietą. Būk savo vietą, kaip sako mes lietuviai. Ir kitas dalykas, žinai, yra puiki proga pagaliau išjungti televizorius, jeigu, pat, pavyzdžiui, nutraukia tą pačią elektrą. Likai ir be ryšio telefonu, ar ne? Tai nereikia ir tų socialinių tinklų, nereikia nieko scrollint, užsidegi laužą namuose. Ar ta pačia žvakė? Ta pačia žvakė, ir tu turi pagaliau progą prisiminti, kaip atrodo namiškiai ir išgirsti jų balsus. Būtent tos namų kampus visus apžiūrėti, kas buvo apleista, žinai, pereiti, pažiūrėti, pradėti vertinti, nu, kaip gerai gyvenu iš tikrųjų aš. Nu, labai įdomi pradžia. Bet žinai, vat, jeigu su oro sąlygom, Paryžiui irgi bent jau per olimpinių žaidinių atidarymą galim profesionaliai pereiti prie laidos esmės. Nu, su oru tai labai nepasisekė. Vakar dar kartą įsijungiau pasižiūrėti, kaip atrodė olimpiados atidarymas. Makronas sakė, kad tai bus įspūdingiausias atidarymas per olimpinių žaidinių istoriją. Jis tikrai ir buvo neblogas šiaip. Neblanko, labai dėl to. Skolio reikalas ten vieni sako ištemta, kiti sako ypatingai tie, kurie vietoje žiūrėjo, kad stadione gal būtų geriau, kaip įprasta praktika daryti atidarymus, nes tada tu viską matytum. Čia po visą miestą viskas pažiūrė, Eifelis vienam gale, olimpinio ugnistas oro balionas pakilo kitam gale miesto, per Senos upę tie laivai su delegacijom plaukė, bet tu, jeigu esi vienoje vietoje, tu jau kitos nematai ir gyvai žiūrėt sudėtinga. Kita vertus, man labai gaila tų atlikėjų visų, kurie ten buvo, ir organizatorių, ir atlikėjų, ir tų pačių operatorių, video komandos, nes nu, lietus tai buvo nežmoniškas. Ir
aš nežinau, gal truputį ir neapgalvota buvo, kad tokios oro sąlygos gali ištikti, nes, nu, tarkim, net ir žiūrint per televiziją, visą laiką tu matei, kad operatoriui tarsi reikėtų nusivalyti kamerą. Visą laiką buvo viskas taip. Ir net signalas biškai vėlavo, viena kamera strigo, ten kažkaip buvo, dėl to lietaus atrodė nuo tos drėgmės. Tai buvo, atrodo, lyg ir nepasiruošta, bet turbūt vis tiek turi pagalvoti apie tokį dalyką, žinai. Nu, aš nemanau, kad nepagalvojo. Bet labai gadina nuotaikas, ypatingai, kai atrodo, tas paradas turėtų būti labai geras, plauki tą sceną supe, saulė, būtų iš vis įspūdingi vaizdai. O dabar gavosi tas nerus vaizdas. Piš. Piš, gavosi piš. Ir mačiau daug visokių ten diskusijų, žinai, ir tą Pietų Koreją pristatyta kaip Šiaurės Koreją delegacija, viena iš tų kliurkų. Paskui olimpinė vėliava buvo aukštėlininkai, kaip sakant, liaudiškai iškelta į viršų, žinai. Nu, žinai, yra žiedai. Čia kai Zidanas atnešė? Aš ten nesiminsiu momentą, bet mačiau paskui Twitter, aš pats nepastebėjau, tik paskui pamačiau, nes aš irgi nepastebėjau. Kad aukštinkojom buvo jinai padėta ir iškelta šitie momentai, paskui ten homoseksualumo ta tema kažkam iškliuvo ten, kad kažkoko, kad tą patapo Eurovizijos dalimi tą muzikinę, kur buvo. Nu, čia gal mažiausia problema. Kur, ne, man tiesiog kas cirkuliuoja, mačiau Twitter'e ir Lietuvoje. Gal didžiausia dabar net nežinau, pats pasimečiau. O tau neužkliuvo? Ne, man neužkliuvo. Man užkliuvo tik tai... Man gaila buvo atlikėjų. Tu matai, taip, kad padaryti geri make-upai, tikrai ir rūbai viską, ir viskas jiems limpa, nes ten keurai merkia, make-upai nubeginėja. Ten buvo momentas, kai barzdotas vyras persirengęs moterį, man atrodo, atsisuka dainuoti, ir tu matai, kaip jisai suirzęs visas, jau piktas, nes visas keurai bėga, žinai. Arba ten baletmeisteriai irgi per tą raudoną kilimą šoka ir tekš į tas balas, žinai, tu galvoji, paskui, tai, viskas ant traumo eina. Tik pasitraukė tas greit su tuo, tokiu, nežinau, kaip su grebliu, tavo iš šonus ir vėl grįžta grupės, tai jo, nu tokia buvo, žinai, bet aišku, tokios sąlygos, nu, patikė tu kuriozą, negali sakyti. Bet čia, žinai, viskas man taip pat tas atidarimas įdomiau, nes tu jau tam stadionės įpratęs, eina visi čia dabar ant upės plaukia, nu, okei, okay, tu gali skūsis, kažkas tau nepatinka, kažkas ta, bet, nu, kažkas kitaip, kažkas naujoviško, tos oro sąlygos niekas nėra apsaugotas. Gaila gal tų ir pačių sportininkų, nes ten užsidengti irgi nelabai, kur buvo mačiur Dainius Novickas rašė, kad vaidelis geras, bet ir šalta ir šlapia. Tai tą gali suprast, kad ir sportininkai svarbu nesusirgtų, žinai, bet kažką kitaip padarė prancūzai ir tas tikrai pasirodymas, kad ir koks jis bebuvo, jis vis tiek išliks ilgam atmintį, nes nu ant upės dar niekas nėra daręs. Aš tai galvoju, kad po Paryžiaus gal net bus kažkokia tradicija daryti nebe stadionuose, nes, kaip sakė Vytautas Jasutis komentavęs olimpiadą, sako, Paryžius diktuoja madas pasaulyje, Milanas, Paryžius, madas tas gatvės, kaip žmonės apsirengia, tai gal bus padiktuota nauja mada ir ieškoti kitų variantų negu tik stadionas. Aš nežinau, ar čia pats geriausias variantas, šiaip tikrai, nu, yra trūkumų, mes patys pamatėm, žinai, ir tikrai, va, su Jonu Miklavu šiandien kalbėjau, nu, žiūrovai gyvai stebėję, jie nusivylė, nes jeigu tu sėdi ar stovi vienoje vietoje, tai tu tą vieną vietą ir matysi tik tai. Tu nematysi viso bendro vaizdo. Tai nu jo, vietos žiūrovai pralošė per tokį atidarymą. Plius įsivaizduoju, žinai, tiem patiem sportininkam irgi, kada jie turėjo palikti viešbutį ir, pavyzdžiui, paskutinė delegacija buvo Prancūzijos, viena iš paskutinių ten Amerikos irgi buvo, kiek reikėjo laukti savosios tos eilės, nežinau, ten, kokio ilgio reikėjo atkarpą praplaukti į kitos pagrindinės sienos, kur buvo dėmesys. Tai čia turbūt irgi tas niuansas, žinai, kaip stadione, tu tiesiog laukiu į savo eilės išeit, o čia vis tiek turėjo būti laive, nežinau, ten supo, nesupo, kaip kas įdėjo, bet vienas iš tų niuansų yra, galbūt, žinai, visi sakys, va, stadionas paprastai, savo vietoj visi vėl, žinai, tradiciškai išeinam, apeinam tos ratukus ir viskas. Tas pareikalavo kitokių pastangų, tikrai. Aš manau, kad ir dėl to, pavyzdžiui, Lietuvos delegacija buvo visiškai menka, ten buvo 11 ar 12 žmonių. Argi daugiau atrodo. Ten sportininkų buvo 10, aišku, ten prisidėjo treneriai, tai daugiau buvo. Vien dėl to nedalyvavo, tarkim, plaukikai, nes kitą dieną ar po pusantros paros reikėjo plaukti, ta eisena išvargina, tai dėl to labai daug kas nedalyvavo kai kuriuose delegacijose. Šiaip labai jokinga, net ne jokinga, nu, tiesiog žavu, kai plaukia ten kokios nors mažos salos delegacija, ten, žinai, Samoa, trysia, keturiesia, žinai, moja, žinai, taip, taip, painuoliai ten. Ir tada parplaukia ten kokią, žinai, Ameriką, kur atrodo, kad jau ten kažkokias net ir pažeidimas gal yra
kiek gali ta valtis, tas laivas plukdinti tų žmonių. Kur pabėgėliai į Italiją bando persikelti iš Afrikos, žinai, su tokiu laiveliu, tai Amerikos taip atrodo ta delegacija, ten perpildyta per tos turėklus krenta žmonės. Lebrono kadras su vėliava irgi, mačiau labai išėjo Twitter'į, kad va čia mūsų prezidentas, kaip prezidentas, laiko tvirtai, įsiskiriančiai su tokiu autoritetu žmonių. Tai tas kadras, pavyzdžiui, mūsų lietuvių, kas laikė tą vėliavą per televiziją, nesimatė, nes uždengė tas ženklas, kur buvo Lietuvainė, tos toks. Šiaip tai man pusė tų bandymų su kamera pritraukti laivą, tai atrodė, kad su skuduriuku pavalyta kamera ir net taip, nu, toks blūras, tu nematai. O kai mus rodė, iš vis tam ferverkas įsijungė dar kažkoks, kažką ugnelę, nežinau, irgi bandė, ieškau vis tiek savo vidų dainiuko, ieškau, jau ir pačiam galėti parodė tik tai. Bet matėsi, buvo geras pasikūrimas, bent jau iš jo, tai jis ten nebejoju, kad visus bandė pakurti. Tai nežinau, ar nebuvo raminančių dainiuko tam laive, nu, stiek olimpiada dainiukai, kreit per bortą. Aš, žinai, man patiko, slovėnų žiauriai patiko delegacija. Nes kiekviena delegacija, nu, kažką turi padaryti tokio, kad išsiskirtų. Tai slovėnai visi ten tokį tūsą buvo užkūrę, šokinėjo, žinai. Ir aš galvoju, ką reikėtų, vat, kitais, jeigu dar kada nors gyvenime plauktum, ką padaryti. Žinai, ką aš padaryčiau? Žinau, kad jau mus rodo, jau mus pritraukė, aš prieičiau prie paties krašto, užlipčiau ant tvorelės laivo ir kokį nors medalioną. Taip. Ta! Ir išmesčiau į vandenį, kaip rausą iš Titaniko. Bet nesuprastu, tam chaose nesuprastu. Nepritrauktu tavęs nei kablį. Nelabai būtų. Tu įmės, matai, tik po to parodytų, žinai. Mintis gili, bet ne tam. Ne tam paradui. Nu gerai, aš kitam paradui tada šitą pataupysiu. Labai patiko Celine Dion sugrįžimas, kai dar žinant jos istoriją, kad turi problemų, serga, sunkia liga, ir jinai paskui dar davė interviu, sako... Aš, sako, grįžtu ne todėl, kad reikia, ne todėl, kad ten mane kas nors verčia, o grįžtu todėl, kad aš noriu. Ir jinai po 2 metų pertraukos sugrįžta ir stovi Eifelio bokšte ir dainuoja jau atidarymo, uždarymo dainą. Tai toks šiurpas geras nuėjo. Nu, gražu, ten visaip gali dėliot, pavyko kažkas, nepavyko, ištesta, neištesta, bet kuriuo atveju atrodė įspūdingai. O ką, o olimpinės prasidėjo, aišku, kad mes apie krepšinį daugiausiai pakalbėsim, bet dar taip užmetant akį į tai, kas jau įvyko, tai šiandien turėsim savo pirmą realią galimybę laimėti medalį. Šiandien Danas Rapšys plaukia 200 metrų trasoj ir plaukia finale. Labai gaila, kad Rūta Meilutytė taip netikėtai iškrito vakar pusfinalyje. Karina Teterkova turbūt... Teterinkova. Teterevkova? Teterinkova. Katrina. Katrina. Katrina Teterkova. Ar ne? Nu, Teterevkova. Teterevkova. Ta pavardė nėra labai paprasta. Nėra paprasta, taip. Tai jos turbūt niekas finale ir nematė. Meilutytė mes matėm finale. Keista šiaip, kas susidėliojant, pati taip paslaptingai pasakė, kad dabar ilgą laiką neplauksiu, pasakė, kad priežastis kol kas pasiliksiu savo. Ne, nu, tai matai. Meilutytė, jinai dabar yra visai kitaip žiūri į tą sportą po sugrįžimo, jinai... Turėjo vienu metu sunku etapą, grįžo į tą sportą, dabar jinai nori mėgautis to plaukimu, jeigu jau jai nebeikia malonumą kažkurio metu, jinai nori palėsėti. Tai ar keista, ar nekeista, nežinau. Žinai, Rūta, jinai turėjo tą operaciją 5 mėnesių prieš olimpines, tai pėdos operacija, kertinis dalykas plaukiant tuo brasu, tai manau, kad čia nėra kažkoks labai keista, ypatingai, kai viskas sukas ten sekundės įbėgė, tai viskas gerai su tuo. Šiandien Daną palaikysime. Šiaip, olimpinės yra savitą žavesį turi, aš sakau, nuo 2-4 metų viskas stebiu, atrodo su kiekvienom olimpiniam, gal tas susidomėjimas galbūt vis mažesnis, galbūt atrodo jau turėtų ir mažėtas įdomumas, bet ateina olimpinės ir tu vis įsijungi tas sporto šakas, kurių tu realiai 4 metus nieko negirdi, nieko nežiūri ir net tau neįdomu žiūrėti, bet per tas olimpinės tau tampa tai įdomu ir aktualu, ypatingai kur lietuviai dalyvauja. Apskritai, vat vakar tinklinį įsijungiau, kai Lietuvos moteris patekusios iš viso visai kitą prasmę turi pamatyti. Monika ir Ainė. Jo, tai gaila pralaimėjo, bet vien jau tokiam lygyje turėti lietuvės yra fantastika ir ta visa arena, kaip jinai atrodo tinklinio šalia Eifelio bokšto, tai irgi turbūt vienas gražiausių vaizdų, kokių tu gali pamatyti sportą. Pačias jo sakė, kad jokiam panašiam žiūrovų būry nėra tekę žaisti.
pralaimėjo Olandėms, pralaimėjo 0-2, bet Olandės šiaip yra ketvirtas pasaulio reitingas. Ta mūsų grupė nėra paprasta, aišku, čia olimpinė žaidynė, čia paprastų ir neieškok, dabar žaisim su Brazilijom, Brazilijos penktas pasaulio reitingas. Ten Japonės dar pas mus grupė yra, tai turbūt va čia labiausiai tikimasi, kad lietuviam pavyks laimėti. Bet įspūdinga vien tai, kad dalyvauja jau paplūdimio tinklinėje, kad pateko į vieną iš tų šešių grupių, 24 komandos, šešios grupės po keturias, išeina į kitą etapą po dvi komandas iš kiekvienos grupės tinklinėje ir dar patenka iš karto dvi geriausios trečios vietos ir iš likusių keturių papildomos atkrintamosios iš keturių trečiasis vietas užėmusių komandų. Tai aš galvoju, kad yra kažkoks šansas į tas atkrintamasias prasibrauti, nes trečią vietą tikrai galim grupėje užimti. Aš nežinau, bet tik tai turiu pagirti, kad nu, tai šitas turbūt treningas įpareigoja, taip viską žinot apie olimpines. Aš per olimpines, matai... Tu esi ekspertas, čia visiškai reik klausyt tavęs. Čia yra toks dalykas. Per olimpiadą aš pasikuriu jau ten domėtis viskuo, žinai. Nes, nu, aš žiūriu viską apie sportą. Aš žiūriu viską apie sportą. Tik tai baigėsi olimpiada, viskas. Man tada įdomus. Tik tai Kauno Žalgiris, aš nieko kitų net. O dabar ir breiko ekspertų tampi staiga. Laukiam breiko, taip? Laukiam. Dar kalbant apie tinklinį, ar žino, koks NBA žaidėjas dabar pateko į olimpiadą su Amerikos rinktinė? NBA žaidėjas? Buvęs. Į breiką? Ne, jau į volleyball. Į tinklinį. Buvęs NBA žaidėjas tinklininkas? Buvęs NBA žaidėjas. Palauk, atspėsiu, tai turėtų aukštai šokti. Ir žemai pulti. Gal koks nors... Jau Mingas? Ne, čia Jau Mingas, šitas karaliukas. Jau Mingas, čia kita tema. Jau Mingas dirba moterų Kinijos komandai. Ir būtų įspūdinga bičių trenerių štabe ir pavaryk dar vieną nuotrauką iš šoną. Šiaip įspūdingai atrodo Jau Mingas šalia visų. Dar vieną gali pavaryk. Nepatenkintas šiaip atrodo to, kaip kažkokiais sprendimais trenerės gal. Aišku, ta jo veido mimika nėra pati linksmiausia, žaviausia turbūt. Čia gali visko įžiūrėti. Bet šiaip kaip į tave piktai žiūri 2-30 mingas, tavo irgi nuotaika nepati geriausia, aš manau. Ir prie viso labo jis dar yra ir Kinijos federacijos prezidentas krepšinio. Tai ir jisai to pačiu dirba va štabe pas moteris. Mhm. Spaudžiau jau ranką 2014. Tai Vido Gedvilo pedom irgi buvęs moterų rinktinės treneris. O Gedvilas, kuris tiesiog prezidentas jam dviejų pareigų, ne, jis nederins. Ne. Ne, jis nederins. Spaudėjai Mingui ranką? 2014 metais. Meluok savo toliau. Jau yra fotkė, bet... Nu, įspūdingas dėdis, žinai, tu žinai, Arvidas Sabonio čia dar ateina 7-8 cemais aukštesnis, tu ant pakilo stovėjai, jisai dar už tą pusę galvos. Nu, kur pusė visą galvą? Jo, grįžtama prie žaidėjo. Šitą veikėją atsimenat? Čia Chase'as Budingeris, kuris karjerą užsibaigė Europoj. Ar atsimenat kokiai komandai? Nu, kokia Saragosa? Baskonijai. Baskonijai sužaidė sezoną ir 2017 užsibaigė karjerą ir patraukė į tinklinę komandą. Dabar jie su dvejetose žais, šiandien ir debituoja jis. Geras, tai kas čia dar palauk iš tokių aktyvių krepšininkų, vėliau dar buvo neblogi kitoj sporto šakoje, Jordanas, ne? Jordanas golfą mėgdavo. O Jordanas, palauk, o kas beisbolą dar neblogai, ne Jordanas? Jordan? Atrodo, kad Jordanas, žinok. Jo. A, beisbolą? Ok, tada beisbolą irgi jo. Okay. Bet nebuvo tik taip, tarkim, bičas va 7 metus pražaidė NBA ir dabar į olimpiadą pateko ir mačiau, kad ten ir LeBroną sveikino jį, ten jisai žinomas tartų veikėjų. Mm-hmm. Nu tai ką, olimpiečiai, o šiaip tai visą laiką reikia nepamiršti, kad per olimpiadą yra dar puikus laikas, ypatingai jeigu dar ir kokio atostogų esat pasiėmę, tai ir atsinaujinti namuose ir kokia nors būtinė technika, baldus, gal kokią vazelę nusipirkti. Liustrą kokią pasiimti. Nu, ta pačia žvakė va dabar va. Ta pačia žvakė. Užklupa audra, uraganas, nėra vandens, elektros. Tai bent jau tą šviesą kažkaip išėpti reikia galų gale. Tai aišku, gali nusipirkti tiesiog akmenis ir bandyti įskelt. Bet dabar mes kelintam amžiui gyvenam. Bet mes aukštam amžiui, aukštų pasiekimų kartoj gyvenam. Ir mes Lietuvoje netgi turime IKEA, kuri netgi turi savo himną, padėkite man kartu. IKEA. Tik IKEA. Taip. Ir IKEA'oje kas vyksta? IKEA'oje tu apsipirkinėjai, tave truputį suerzino jau galbūt... Su kitos ratus po aukštus, ten 2-3 valandas pravaikšti ir ką tu išalgsti per tą laiką? Taip, antra pusė nieko neišsirenka, žinai, jo. Tu jau pradedi pykti, plus dar prisiminiai, kad dar kažką tu pridaręs ar pridarius yra gyvenime, žinai, dar labiau išpyksti, sakai, nori valgyti. Aš palauksiu ten, įsitraukiu telefoną, nueini, atsisėdi, IKEA bistro.
IKEA Bistro tai yra IKEA maisto linija, kur kviečiam pasivaišinti kiekvieną be apsipirkinėjantį IKEA'oje, Vilniuje. Ir pavalgyti ne tik tai jau tų garsiųjų dešrainių. Tu pačių švediškų kukulių? Kukulių, bet labai papigiai ir labai kokybiškai užkasti IKEA'os picų. Va toks yra mūsų remėjas podcast. Aš įsižiūrėjau, kai pamačiau tas kainas. Tuo prasme, wow. Keturių rūšių picos, pica su šonė, pica margarita, pica su grybais ir pica su saliamiu ir tikrai kainos nesikandžiaja. Mes atsimenu, mes turėjom savo seną tą ofisą Vilniuje prie geležinkelės. Taip, taip. Mes būdavo šokam į mašinytę pro tą žeduką. Bidzi link oro uosto, į IKEA, pietų pavalgyt. Ten išeinam 6 eurai, pavalgys pirmas, antras, tai sribytė, antras patiekalas, kampot, kavytė, į desert. Desertas. Ir viskas, ir ten nusakau, nuo 6 iki 8 eurų įsisuki. Nu tai vat aš dabar lukutį mano mylimas, kad vat žiūrovas negalvotų, kad jie meluoja tiesiai akis išvertę savo meniu. Ratilus. Tai pizza su šonine, 6,99, pizza margarita, 4,99, pizza su grybais, 5,99, pizza su saliamiu, 6,99. Šaltibarštis tas pats su grūzdintom bulvytėm, 2,49. Nu tai... Iki 8 eurų, sakau. Ten dar būna kombinuojasi, ten nuolaidos. Čia prie smetonos taip pigiai nevalgė. Ne, smetona nebuvo tokia pigiai, dabar yra irgi. Bet esmė, kad labai tikrai, ir ten daug žmonių renkasi, tikrai. Ten būna vis laiką brūzdėsys, papietaut, susitikt, pasibūt. 12 valandą iš darbo išėjai, pizdi. Link varvosos, važiuoji iš tai. Ir galiausiai, va, irgi IKEA turi tą savo dalyką. Pavalgai, jau pilnais pilvais visi, dar turi prasukt pro tą, žinai, visą tą liniją, pro ką nusipirksi galbūt. Ir eini žiūri, va, reikia žvakydės, ta atsimena Jonai, reikia kažkokio papuošalo ten to dekoratyvinio į ofisą ir pilni pilvai, pilni krepšiai ir visi laimingi. Žmonės pizza gamina patys, tešlą minko patys, naudoja aukštos kokybės itališkus miltus, mozzarelos sūrį ir daugelio pamėgtus pagardus. Tai nevalgyti šitų picų, aš galvoju, kad yra nusikalstama ir turėtų būti baudžiama pagal Lietuvos Respublikos, bent jau baudžiamo kodekso kažkokį tai straipsnį. Nu ką, kas dar iš kitų olimpiečių be krepšinio? Nu ką, šiandien 3-3. Rytoj, atsiprašau, taip. 30. Jonas kaip tik šiandien išvažiavo jau į Paryžių. Paryžiui 3-3 rinktinė, šiandien treniruotės. Tai Jonas... Kalbėjau su Dainiuku vakar, jau buvo pirmą kartą tam, kur vyks viskas, sakė, įspūdinga arena, tokio irgi nėra jie žaidė kažkur panašaus. Apie 5000 žiūrovų. Jo, yra, sakė, vien jau treniruoti, žiūrėjo 500 žmonių, atsiuntė video, kaip Dainiukas užkūrė ten juos, pradėjo švilpot, visi irgi jau pradėjo flot. Nu, tai to Dainiuko emocija per tos... per story ir taip toliau. Svarbiausia, kad nesudegtų šitie žmonės. Aš susiduoju, ten labai daug matau ir postų, ir gintų tas įsikėlė, kaip jam ypatinga šitą akimirką su nuotraukom iš to olimpinio kaimelio. Svarbiausia bus psichologiškai save susirinkti ir kad galvelė nuo tokių emocijų ne, tavęs neišbalansuotų iš tavo įgūdžių paketą, žinai, tai va čia labiausiai bus apie tai, mačiau Dainiukas kalbėjo, kad reikės socialinis tinklus patraukti šoną, bet kol kas... Pasijungęs kažkaip online? Kol kas papolnai programą. Skambinį pakelį iš kartų. jo, suprantu tą žavėsi, aišku, norisi dalinti, norisi išgyventi su visais tą akimirką, bet reikėtų biškai jau turbūt į tą antradienį. Bet aš nebejoju, kad vyrai susitvarkys tarpusavį. Kalbėjau dar šiandien ryte su Miklovu. Vakar, tarp kitko, mačiau, labai fainas buvo Miklovo ir Doncės laivas nuo stadiono. Lilyje stadione žaidžiamas krepšinis. Tai negali rodyti net ir per Instagramo laivus, net stadiono negali rodyti, jokių olimpinių ženklų negali parodyti, iš karto rizikuoji gauti baną Instagrame. Plius atšauks akreditaciją. Ir tada ką, susidedi daiktus ir... Ir namo. Taip. Į tą mūsų per Krekenavą, per tos vietus išlaužytus medžius ir čia jau. Vie Baltika, grįžti į Kauną. Į barą, kaip esmės Puerto Rike. Esmės, dar jau grįžęs ar dar ne? Susirinko jau dar. Dar sėdi. Ja, tai vyrukai ten apžvelginėjo visus įvykius, kas vyksta, tai ir šiandien dar tą patį Jonas pasakė, šiaip per dieną, vat Lilyje įvyksta 4 rungtynės, per kurias prasisuka krepšinėje apie 80 tūkstančių žiūrovų. Visos rungtynės yra soldautinės, kas yra nu šiaip tikrai ir efektinga, ir įspūdinga, ir neįtikėtina. 27 tūkstančius talpina, gal aš nežinau, ar ten visai pilnai 27 užsisėda, turbūt, jeigu taip jau sako. Turbūt.
Tai ir apie palaikymo kultūrą kalbėjo, ir apie tai, kokia olimpinė atmosfera, tarkim, Sudano himnas, pietų Sudano himnas nesugroja, sugroja Sudano himnas per žmogiškąją klaidą ir visos tribūnos žmonių ne tai, kad ten nušvilpinėtų, buvo šioks toks trumpas ten lik pašvilpimas, bet tiesiog visi ritmiškai ploja ir laukia, kol tas žmogelis drebančiam rankom, kuriam tuo metu kažkas sako, what the fuck, what the fuck, gal suras tą tinkamą pietų Sudano himną. Tu užleidži Enrique Iglesias, peršokai Andžikas ir galiausiai pietų Sudano himnas. Jo, nejaukiu akimirką, aišku, negalės sakyti, žinai, čia pagalvoji, diskutavimoje tarpusavio, kaip mums, nežinau, būtų užleistų tarybų Lietuvos himną. Nu, skauda žmonėm. Bet padainuoti žiūrovams jį galime, ar ne, šiam podcast'e? Ne, gal negalim. Ne? Nu, ne taip. Tai bet ir vakar, kas ir Milutytė su nepriklausomos valstybės vėliava. Ten įsivėlė klaida, nes pirmai... Pradžiai Argentina kinė tapo. Jo, ant Kinijos vėliava uždėjo ant argentinietės šeimo. O jūs matėt, kaip ta argentinietė netgi staptelė? Staptelė, ir parodė. Ir, toliau, ir aš turėjau mintį, jeigu, pavyzdžiui, kažkas ne to, arba Rusija susidegtų Rūtai, gal Rūta neitų. Ir žiūri, ta Rūta išeina ir užsidegė ta neutralios. Ir aš galvoju, tikrai šitą panaudos. Ir mačiau, jau cirkuliuoja, dar nespėjau labai įsigilinti, bet mačiau, kad šitą jau yra minčių, kad kažkas jau panaudojo Rusijoje ar kažką, kad čia prie mūsų... Čia propagandos. Čia propagandai iškart, nu čia nežinau, čia uoga numeti tiesiog panaudoti. O nėra, kad tas, nes ten buvo trys klaidos su vėliavom. Aš tris užfiksavau, irgi žiūrėjau. Nes paskui neberodė jų tų vienu metu. Paskui neberodė, sakė Gintarai, tu galai pailsėti, nejunginėk jau šitų mygtukų, žinai. Ne tas pats žmogus, kur pietų Sudano himną turėjo paleisti. Aš turėjau sakyti, didžėjus, matai, buvo už video atsakingas grafikas ir už didžėjimą, bet jo, tai šitas buvo... Kaip ir neskanu, nes iš karto, matai, mes esam jau tokie pasąmoniai Lietuvoj, galvojam, ką panaudos prieš mus, propaganda ir taip toliau, ir aš pagalvojau, kad jeigu būtų, tarkim, Rusijos vėliava užsidegtų prie Rūtos, Rūta neitų, užsidegė neutrali tą vėliavą ir Rūta išėjo ir aš galvoju, tikrai bus panaudota. Ir... Bet žinai, čia keista, kad ta neutrali, NVS'as įsijungė, nes jos plaukimą tai nebuvo NVS'o plaukykis. Jo. Čia laukia, NVS'as tai yra nepriklausomų valstybių sandra. Neutrali. Čia taip pat vadinasi. Nežinau, ta prasme, ten, kokiems ten uždeda kažkokį blembą. Kazakstano vėliavą, primenančią vėliavą, žinai. Ja. Nu gerai, tai apie kašę. Visos komandos dabar, kai rašinėjom šitą podcastą, yra sužaidusios po vienerės rungtynės. Jau kai klausot, kai Leka sumontavo, jau greičiausiai, kad ir Australija sužaidė su ko šiandieną? Ispanai su graikais pirmi žaidžia. Ispanai su graikais žaidžia. Taip, bet čia nežaidžia. Šiandien laisva diena iš vis. Šiandien laisva. Na, 5-5 laisva. Super, gerai. Tai kol Lekas, jeigu iki rytojus neišės, tai atsiprašau jau. Grįžė iš atostogų velnės, jį žino. Tai labai gerai, tada galima aptarti visas tas sužaistas rungtynės. 12 komandų, 6 mačai, per 2 dienas įsibarstė. Turbūt įspūdingiausios iš tų visų buvo vakar. Serbai žaidė su Amerika. Nu, įspūdingiausios susidomėjimo prasme. Labai rimtai tas rungtynės pasižiūrėjo JAV ir nu, nebuvo taip, kad serbai turėtų kažkokių ypatingų šansų. Tai palaipsniui, trečiam kelinį jau įgyjo ir 20 taškų pranašumą, Amerika ėjo ir nuėjo. Nu, geriausias mačas iki šiol, visi tai kalbėjo ir Lebronas apie tai, bet apskritai šiemet USA surinko geriausiai įmanomą žvaigždyną, tokios komandos buvo renkamos 2008, 2012, kažkas tokio, kur tu galėjau ten atvažiuodavo, bet skirtumas tas, kad tu prieš tas olimpinės 2008, 2012 žinojai, kad Amerika laimės. Okei, buvo vieninteliai ispanai, kurie galėjo tais laikais mesti kažkokį iššūkį amerikiečiams, dabar jo, esu triuškinai to serbus atidarimo mače, bet tu žiūri tas rungtynės ir jo, viskas žaidžiama vienas prieš vieną, individualus talentas, Lebronas su Durantu patraukė, serbai ganėtinai jiems patogus varžovai, nes neturi tokio talento perimetre, nežinau, kas Vasai Micičiui atsitikė, yra visiškai nepanašus į save, koks jisai paliko Europą, bet anksčiau kiekvienoje atakoje, kai amerikiečiai žaisdavo, gynyboje tu matydavai deflectionus, tuos kamolių pamušimus, matydavai, kai kažkas bando atakuoti krepšį, kala tauties baudos riba per kamolį arba išmuštas kamolys arba pražanga ir daug stylų pasidaro ir bėga į greitą polimą. Dabar to greito polimo tiek nėra, labai daug atviros aikštelės vienas prieš vieną. Vakar paėjo, vakar susimetė Durantas metimus, okay, aukščiausia klasė, jisai juos turbūt dažniau atveju pataikys, bet ne visada tai bus ir tose draugiškose rungtynėse matėme, kad nu, amerikiečiams, kad ir kokį jie žvaigždyną atsivežė, turbūt geriausia, ką gali surinkti šiai dienai, nu, jiems nebus taip paprasta ir ta intriga olimpinėse žaidynėse yra ir, sakau, man atrodo, kad apskritai matant, kaip amerikiečiai viską dėliojasi, kaip ten viskas krenta,
matant, kaip Europa, koks globalus sportas tapęs, kad europiečiai tapė dabar geriausiai pasaulis žaidėjai, tai manau, kad čia yra paskutinės olimpinės, kur amerikiečiai yra tokie ryškus favoritai, nes tu pasižiūri, kas juos veda į priekį. 39 Lebronas, 35 Durantas ir 35 Karis, pagrindiniai žaidėjai. Tai ta nauja karta, okei, yra Edwardsas, yra Teitumas, kuris dar nežaidė. Jo, tai tokia ta nauja karta, nu nėra kažkokie super, super talentai, okei, jie yra turbūt geriausi, vieni geriausi žaidėjai vienas prieš vieną, bet tai nėra tokį didžiulį, milžinišką skirtumą darantį žaidėjai, kurie FIBA krepšinį tavo ateis ir taip greitai prisitaikys. Tai aš manau, kad čia yra paskutinės olimpinės, kur amerikiečiai yra tokie ryškus favoritai. Lebronui 39, tiek pat, kiek Linui Kleizai dabar. Ir aš tikrai nenustepčiau, jeigu Lebronas dar žais ir Los Andželo olimpinėse žaidynėse. Sakė, kad manęs Los Andželio tuo metu nebus. Tu tikras? Jisai taip sakė. Jam bus 43 metai. Nu, jeigu Lukauskis tokio amžiaus dar žaidžia nacionalinį krepšinio lygą, ką negali Lebronas žaisti dar olimpiadai? Liu turime Huertą. Huertą, kiek 42 dabar? Kem vieni, jo. Huertui jau ne kem du? Kem vieni. Nesukakojo? Bet žinai, tu ten, kam to reikia klausyti, dabar čia tu laimi tas olimpinės, jeigu, tai tu nu, pasidarai savo įspūdingą filmą po karjeros, viskas susidėlioja, man net juokingi yra, kai žmonės net pagal šitą olimpiadą sako, kad čia Lebronui viską priklauso karjerą, kaip jisai atrodys po jos, jeigu jis ją pralaimės, bet nežinau, ką jam reikia radinėti, 39 metų jisai yra vis dar stipriausios pasaulio rinktinės, geriausias jos žaidėjas, žinai, tu prisimeni, visi pamiršta Jordanas, kur buvo 39 metų, jisai buvo grįžęs į Wizardsus, bet net kai kalbam apie Jordano karjerą, nieks nekalba apie tos Wizardsus, nes visi atsimena, kokie tie metai buvo. Nes nepatogu kalbėti. Taip, nepatogu kalbėti, tai, žinai, čia. Tu gali visaip žiūrėti, nu, bet Lebronas tiesiog yra dinėja, kad nu, jis yra tiesiog antžmogis ir visų laikų geriausias žaidėjas. Ir šiaip, žinai, niekas negali atsipalaiduoti Amerikos rinktiniai, kai tu matai, jog tavo lyderis 39 rodo tokius gestus, tokias mimikas po ten kažkokio tai epizodo. Visus tuos žiūrovų užvedinėjimus, savo komandos užvedinėjimus, tu neturi teisės net nusiraminti nors sekundį, nes 39 dėdė niekaip tau neleisto padaryti. Aš nežinau net kito tokio pavyzdžio, kur jau nekalbant apie tai, kokią įsitaką daro žaidimui savo veiksmais aikštelėje, kiek jisai tiesiogiai skaičiais prideda komandai, bet koks jo autoritetas, kiek jisai duoda komandai vien savo emocijomis, užsivedimu, visiškas susikaupimas polime gynyboje, jokių durnų šipsenėlių, jokių atsipalaidavimo ženklų, visiška pagarba varžovui, tai man net Amerikos žaidimas, sakyčiau, atspindys paties Lebrono. Jis tarsi yra vėliavnešys, vėliavos laikytojas šiuo atveju tam laive tiek visos Amerikos delegacijos, tiek ir to pačiu savo komandos. Jo, ir čia primena tą Kobe sugrįžimą į rinktinę 2008, kai jie atvažiavo visiškai kitų nuotaikų, tai amerikiečiai irgi pasaulio čempionate gavo gerą niuksą ir visiškai kitos nuotaikos ir tokie žaidėjai yra telkiantis, tai turėjo jie tokį Jordaną, turėjo Kobe ir dabar Lebroną, to tokia yra, kuris tikrai sutelkiantis viskai, bet šiaip sakau, man neįtikėtinai yra, kai tu matai tokius žaidėjus aplinkui, kur ten NBA dabar dominuojantis, Embiidas, MVP, Edwardsas, ką išdarnėjo su Timberwolves, Durantas vis dar vis tiek 4 metais jaunesnis, bet ateina Lebronas 39 metų ir jis tampa vis tiek šitos komandos alfa. Nu, tai čia yra fantastika, bet sakau, amerikiečiai ateityje turės iššūkius. Šitie senukai anksčiau ar vėliau pasitrauks ir man atrodo patys amerikiečiai yra savo šiek tiek išsikasę duobę tam tarptautiniam krepšinyje, kad pati NBA tapus yra tokia soft lyga, kur žaidėjai bijo gintis, kiekvieną tavo prisilietimą fiksuoja pražangą, tu atvažiuoji tada į FIBA krepšinį ir tu tiesiog pamiršti gynybą, viską bandai puolimu, o kai tas krepšinis yra šiek tiek kitoks, nėra 3 sekundžių gynyboje, kiti yra įpratę, tai tau yra žymiai sunkiau, tai kai tokių mega talentų, mega senukų nebeliks komandai, man atrodo, amerikiečiai susidurs su didesniais iššūkiais. Mes irgi vakar tarpusį dar kalbėjom, kad Lebrono tikrai nebėra ko įradinėti, ir Jonas šiandien rašė straipsnį, kad nėra jokių ego savęs iškelimo tiek prieš žurnalistus, tiek prieš teisėjus po rungtynį prieina visiems fenki, nors ir ten vidury rungtynį buvo momentas, kai Lebrono nenorėjo leisti į aikštę, bet ten jie kažką tarpusavę teisėjai, nežinau, susikomunikavo, nesusiprato, paskui Lebronas lipo ant galvos ir galiausiai įleido bet į aikštę. Jis negalėjo, taip ir buvo, jeigu aš taip gerai supratau situaciją, ten jis negalėjo eiti, bet tiesiog jisai lipo tam teisėjai ant galvos. Ir, sako, ir turbūt tas nemokėjo paaiškinti ir tiesiog galiausiai leido.
veidą. Nes tai Lebronas, ką tu dėlės. Čia ne vienas epizodas buvo, aš tai tu dabar paminėjai vieną. Ir paskui, žinai, dar apie tą momentą, serbai irgi badėm, atrodo, kad irgi likt negali būti Lebronas dabar leidžiamas į aikštį ir žiūri į aikštelį, nes teisėjas nusileido. Ne, nes jau patimauto visi išėjo. O jūs matėt, buvo dar epizodas, man atrodo, pirmo ar antro kėlinio vidury, Lebroną pasodino ant suolo. Bet jis nesėdo ant suolo, jis stovėjo ir toliau prie užribio kaip treneris, dar arčiau užribio net negu treneris keras, jis stovėjo ir taip komandos ataką žiūri. Ir nei vieną, ir aš žiūriu, blecha, šeši amerikiečiai aikštelė, kaip taip gali būti, o Lebronas užribyje stovi ir taip per daug žmonių atrodo. Negalima, teisėjas labai gerai mato, kad Lebronas stovi, akivaizdžiai, net perspėjimo, jokio, kad Lebronai jūs gal prisėskit, ne, ne, viskas tarkoja. Paskui tas pats epizodas su Petruševu, kai Lebronas nustumė Petruševą. Nu, jūs man sakykit, ką norit, aš suprantu, autoritetas viskas tvarkoja, bet ten buvo toksai nusistumimas. Nu, bet man ten yra ant nesportinės ribos. Tai Embidui davė. Ten davė Embidui. Embidui irgi ten tokia, nu ten viena nesportinė tikrai toje atakoje turėjo gauti Ameriką. Ten arba už Embidą, arba už Lebroną. Aš suprantu, kad tenai tas Embidas ranka stvėrė jį, bet ten toks gal net labiau... Nu, čia tas iš to noro, aš nekai, tu bandai stabdyti. Paskui jau kaip pasigali... Bandai saugoti, tada gali susmunkat, aš idėjas toks, blemba, nugrenta ant žemės, bet jo, tas Avramovičius vis tiek, jis eina savęs negailėdamas, aš pagal save žinau, kaip mes žaidėm pirmadienį, ne, kai aš veržiausi ir Kaziukas lygiai taip pat mane nuteškė, kaip Embidas. Nu... Įsivaizduoju vaizdelį. Tai irgi, nu... Aš galvoju, kad tenai Lebronas elgiasi nesportiškai. Man atrodo, kad ten du ožiai susirėmė ir taip. Tiesiog mažesnis ožiukas pralaimėjo kovą ir viskas. Aš ten arba nu, pražanga tikrai turėjo, bet nu, būtų bet tas toksai, pražanga. Nu, čia nėra sportinis veiksmas. Nežinau. Jo. Bet vyrų sportas. Na, aišku, neimtynės, žinai, čia jau. Plius ar tas vienas momentas buvo irgi, kur Duranto ir Misičiaus ant tas epizodas, kur turėjo būti tikrai nesportinė pražanga, bet priejo teisėjai prie peržiūros ir sako, mes neturim galimybės peržiūrėti epizodą. Footage. Ir tada gavosi taip, kad paprasta skyrė. Tai va irgi dar vienas iš tų niuansų, kas įkryto iš tų teisėjų pusės. Mačiau, Kinanas Evansas rašė, kad ten 100% nesportinė pažanga. Ten daug kas jau Twitter'e jau įdėjo. Jo. O dar kalbant apie tą pagarbą, tai va ką norėjau pasakyti ir ką Jonas išskyrė savo tekste šiandien, kad visi sustojo, reiškia, ryškiausi žmonės. Durantas, Lebronas, Antetokounmpo buvo po rungtynių išvestas per atskirą išėjimą realiai ir mačiau, Jonas išskyrė, kad tai buvo vienas iš 142 krepšininkų ar ten 44, kuris buvo išleistas per kitą išėjimą ir praleido mediją tą sesiją, kur realiai tu kaip ir privalai gerbti žmonių darbą, sustoti, pasikalbėti, plius nestojo ir Antetokounmpo, kaip supratau, ir Jokičius. Tai Antetokounmpo buvo išvestas, Jokičius nestojo, tada Aleksa bandė gelbėti visus, pamatė, kad serbų žurnalistai susirinkė ir atvažiavo padengti šitą turnyrą, o galiausiai ryškiausiai žvaigždės tiesiog naina. Bet žinai, mes žavėmės dar Lebrono, žavėmės NBA žvaigždynų, bet serbai, Jokičius yra įspūdingas žaidėjas. Jokičius žaidė 30 minučių, 5 sekundės, kai Jokičius buvo aikštėje, rezultatas buvo 8-1. Taip, rodiklis. Aš negalėjau patikėti, aš pamačiau Instagram'e šitą, kad su Jokičium 8-1, be Jokičiaus 3-29. Ir galvoju, nu tai, tu prasme, vadinasi, statistikui, plius minus statistikui pas Jokičių per šitiek laiko turi būti nulis. Ja. Komanda gauna kiek? 26 taškais. Ja. Tu žaidi 31 minutę ir tavo plius minus yra nulis? Atsidarau boksskorą, negaliu patikėti, tikrai galvoju, nu išdėk sakys, jeigu taip yra. Žiauru. Tai yra, nu aš nesuprantu, kaip tai yra įmanoma apskritai. O kitas dalykas, tu 26 taškais laimėjai, o Embido plus minus yra minus 8. Ne, Embidas iš vis. Embidas yra suvalgęs. FIBA Embidas yra. Tai prancūzai gali džiaugtis, kad jisai vis dėlto pas Ameriką, nes kol pas Ameriką yra Embidas, dar kiti turi šansų, žinai. Bet žinok, patys prancūzai, tiksliau tribūnas, prisidėjo prie šitojo pasirodymo. Jis tikrai buvo suirzęs. Pritraukė į kameras, tu matai, jį erzina, jisai kyla nuo suolo. Jisai gauna kamulį, tik atmeta kažką. Buvo dar gera nuotrauka irgi, kur, kadangi amerikiečiai keliauja traukiniu į rungtynių vietą, tai visi tokie linksmi prie traukinio laukia ir Embidas toks pasirėmęs ant lagaminėlę ir tokiu savo ruško nuveido ir matau komentarai. Embidas jau dabar nori namo važiuoti, nenori žaisti, o nori važiuoti namo. Bet jam tas įtampas tikrai daug ir Halibartenas buvo įsikėlęs iš parado
vaizdo įrašo, kur give your passport back, I'm American, tas atšaukia atgal, žinai, tai jam tokias ir, matosi, ir viduj komandos jau yra šitas bajeris tokį, kad suka aplinkį, bando įkasti, ar ten, nežinau, kandžiai pažiūrėti tą situaciją, plus tribūnos, kur kamuolį tik tai jis pagauna, iš karto bu. Čia kas nežino konteksto, tai Embidas buvo pažadėjęs žaisti Prancūzijos rinktiniai, gavo pasą, jisai gali žaisti Prancūzijos, pagal pasus Prancūzijos, Kamerūno ir JAF rinktinėse. Sakė, Kamerūno norės sužaisti, jeigu išeis į olimpiadą. Aš nesigaudo, ką šneka, tu prasme, kaip tu žaisi, senelį, už tą Kamerūną, jeigu dabar už Ameriką žaidi? Dar kelių reikia NBA grajoką ir viskas. Šiaip tai dabar jau šiais laikais manęs nestebintų. Nu, kol kas tik Gordonui taip davė tą suteikį išimtį už Bahamus, bet nu, aš nemanau, kad čia taip sužaidi už Ameriką ir po to tu NBA daidosi už Kamerūną, jeigu tai... Tikrai tik Gordonui, nėra dar kažkas. Ne, nėra daugiau. Jo? Daugiau vis ten pritemti, nu, tipo, pritemti, bet nėra žaidė, nekeisti statusą. Jo. Bet buvo įspūdingas epizodas trečio kėlinio vidury, kai Embidas taškus su pražanga pelno, ten emocijų belekiek, nes jisai nutildo tą bū ir atsuka Amerikos sulelį. Ir nematėt, ką Edvardas darė? Ta. Ta prasme, aš taip dar nebuvau matęs. Pilnu grožiu, ta prasme, ne tai, kad... Pilna aparatūra. Čia Edvardso yra klasikinis. Ir žinai, kas yra, va, čia dalykas yra FIFA. Olimpinė atmosfera. Žinai, NBA būtų čia bauda, ne, baudu, žia. Aš manau, kad ir čia, žinau, bus. O FIBA, žinok, nemanau, kad bus. Bet tikrai ir aš taip žiūriu. Šiai, jis Olimpo dievus. Ir energijumai. Su pilnu pasitenkinimu ir dar kamerą stambaus. Centre. Ja. Tai va, tai bet laisva olimpiada. Dabar laisva Lietuva, kaip sakyt. Dar kalbant apie tą laisvumą ir irgi, žinai, žiūri tą olimpiadą. Ir kaip viskas švaru, parkėtas švarus, turiu menį dėl reklamų, ledų nėra. Gražus vaizdas, bet supranti iš komercinės pusės, kad tai čia daug potencialo uždirbti. Bet kad tas gražus nėra nei TV tų taimautų reklaminių, tik tai, ką komandos pasiema. Labai gražus vaizdas ir tuo išskirtinė olimpiada. Tai olimpiada šiaip, ta prasme, nu, turi savo aurą išskirtinę, sakau, nuo 2-4 metų, kai žiūri tu... Ta olimpinį krepšinį žiūri visai kitaip, negu žiūri Europos čempionatą, pasaulio čempionatą. Pirmas dalykas dėl to, kad realiai visada atvažiuoja ryškiausios žvaigždės, jos nenori praleisti tų 4 metų įvykio, pagyventi olimpiniam kimelį ir panašiai, nes olimpiada vis dar yra didžiausias dalykas, turbūt sportininkui, kur tu gali sudalyvauti. O kitas dalykas, kad tas 12 rinktinių kažkas sako, reikia didinti ir panašiai, bet jeigu padidintų tą skaičių, man atrodo, prarastų didžiąją dalį savo žavesio, nes vien patekimas į tą olimpiadą, dalyvavimas olimpiniame krepšinėje yra labai sunkus dalykas. Ir tu matai, kokios komandos čia žaidžia ir kad ten tas ketvirtfinalis daugelis siekiamybių tokiom komandų, kurios šiai būtų kitur favoritėmis. Šiaip, žinai, vat, Jonas Oliverį Kostičių dar vakar pasikalbino. Nežinau, turbūt ne intervą darė, gal šiaip pasikalbėjo per laivą Instagramą, sakė. Ir Kostičiaus geras logiškas pastebėjimas, sako, nepamenu olimpiados, kurioje krepšinėje 8 komandos realiai pretenduotų į medalius. Svoris šito krepšinio, olimpinio krepšinio turnyro svoris Paryžiui šitais metais tikrai, nu, per tiek, kiek mes save turbūt atsimenam, kaip kašės fanus, yra milžiniškas, turbūt didžiausias. Vis tik, aš pats paskui tai perėjau dar akim, nu, iš tikrųjų, Australija, Vokietija, Prancūzija, Graikija, Kanada, Serbija, JAF, nu, 7 tikrai realios pretendentės į medalius. Ir ispanų tu niekada nenurašai. Ispanų, Brazilas, gal taip norėtum nurašyti, ja. Bet irgi jie kovojo su Prancūzija, nu, bet aišku, čia ne į medalius, bet ispanų jau esam nurašę, tais pačiais 22 metais nurašėm, kai jie tapo Europos čempionais, irgi nuėjusi kartą. 19-ais pasaulio čempionais tapo, žinai. Tai... Yes. Nu, ten dar 19-ais turėjo daugiau tų seniukų. Tai Rubio buvo pikinis. Rubio pikinis. Apie ispanų šnekant, jų atidarimas kaip tik buvo su Australija, atidarė olimpinį krepšinį. Ispanija, Australija, gaila, kad rungtynių Lietuva kažkaip neparodė, bet aš Gytis užrodė labai neblogą kanalą Australų, tai VPN-ą. Žik, pasitvarkiau ir jau aš kaip jau ir Australijoje sėdžiu. Ir žiūriu tą... Ir visos transliacijos. Vakar Meilutytė su Rapšiu ir... Būtent. Kol pas mus TV3 visų gražumų per telefoną transliavo, per kamerą ten iš tolo, kur nesusteksi nei kažką, tik purslai matai eina, kad kažkas veiksmas vyksta baseine, tu įsijungi Eurosporto tvarkingai. Taip. Tai va, tai... Kas įspūdingiausia? Australija, Ispanija, aišku, daug kas turbūt apie garubos tą pasistumdymą galvotų, bet vis dėlto olimpinis krepšinio turnyras turi savo naują istorinį įrašą, tai yra Rudy Fernandezas. Rudis žaidžia 6 olimpiadą. Tarp kitko debiutavo Rudis lygiai tada, kada ir LeBronas James'as.
Lebronas, jam dabar 3-9, Lebronas debiutavo 19 Atenose, ten debiutavo ir Rudis, tik Lebronas porą olimpiadų, man atrodo, praleido, o Rudis nepraleido nei vienos. Ir senasis Rudis žaidžia 6 olimpiadą iš eilės. Tai yra visiškas kosmosas, absoliutus fenomenas. Nėra nei vieno kito tokio žaidėjo pasaulio krepšinio istorijoje. Mes ir kalbėjom, sakom, Rudį gali kest, ne kest, bet jo tą... Bet reikia kentėti, Rudį ir Vidą Mačiulį. Jo pėtsakas istorijoje, nu, ne, reikia daug didžiausią pagarbą tokiam žmogui, kur jisai vis tiek savo padaro, aišku, nesukrydo, tie metimai pirmam mače, bet Jūlas, ką išdarinėjo, tų trajakų primėtė, iš 15-5, ten, aišku, ta selekcija gal ne pati geriausia, bet jo, tie veteranai dar, sakykim, tos rungtynės, man tai Aldama irgi buvo. Nu, okei, tai žinai, kad NBA laksa toks, bet mes jo nepačiupinėjai Europoje, taip, jis toksai Europoje, niekad nežaidės jo, Europoje. Jo, ir ten, žinai, NBA gauna šansą, negauna. Čia jisai, gal turbūt tris kartus išprovokavo pražangą mesdamas iš toli, 10 baudų metę, 9 pataikė ir 8-6 tritaškai, 27 taškai. Labai gerai. Žinai, ispanai nepražus, Lorenzo Braunas tik tai jau, man atrodo, išskalbtos žaidėjas, čia visi džiaugės, kad į Pau atvyksta, bet man atrodo, kad Lorenzo geriausios dienos buvo 2-2, 2-1, nepanašus į save, nežinau, gal sveikatos problemos vis dar yra kažkokios, bet ispanai ant jo turėtų laikytis, jeigu kažką norėtų pasiekti, bet nepanašu, kad Lorenzo taip patrauks, kaip prieš patraukė prieš 2 metus, bet ispanai keitų, matai, kad ta kartų kaita, senukai nueina, kažkaip ir nėra to pakeitimo, be Aldamos, kuris atrodo gali tapti to naujoji veido, jam tik tai 23 metai, bet kai tu pagalvoji, pamatai, kaip jaunimo rinktinės atrodo ispanų, visur medaliai, metai iš metų turi stipriausią Europą, nacionalinį čempionatą, tai ispanai anksčiau ir vėliau jie atsigaus ir bus tame elite, nemanau, kad jie kažkur toli iškris, o australai, tai, nu, Džošas Gidėjai, nuostabus žaidėjas, 21 metai, dabar Buzelio komandos draugas, okei, nemetantis žaidėjas, bet kaip jisai tam sugeba to savo nemetimą paslėpti, nueina į apačią, tas aikštės matymas, Patrikas Milsas iš viso olimpinių krepšinių yra įgaut debatus gali dėti, nes kai ateina olimpinės, ateina tie nacionaliai FIBA visokie turnyrai, tai pati Milsas nesvaru kiek tų metų, kad ir koks to vaidmuo NBA, tu už Australijos rinktinę droši ir po 20 plus taškų mėsi, tai Džokas Lendilas, atrodo, žinai, NBA įsitvirtino irgi dabar atrodo visai su kitu svoriu atvarėsi rinktinę. Galbūt kažkiek australams toliau suolo gali pritrūkti, bet tas kamoliukas kol kas gražiai juda. Keista buvo, kad jie Matisą Taibulą atkabino tiesiog prieš pirmenybės, matant jų tą perimetrą trūksta tokio žaidėjo, man atrodo. Tai tas buvo keistas įėjimas. Duopas Rytas irgi sėdėjo ant suolo, turintis gerą vaidmenį NBA. Tų rezervų kažkokių gal ir turi, bet manau, kad ilgoje toje visoje tikmėje gali pritrūkti australams suolo ilgesnio. Eksimas dar nežadėjo. Jo, dar Eksimas pasijungus. Aš kai žiūrėjau tą Gidį ir žiūri Milsą, ar tai nebus, kad Milsas išaugins kitą FIBA tokį lygio krepšininką, kaip yra pats? Gidį, ta prasme, universalumas, aišku, tų klaidų pasitaikė, bet esmė, kad jo tas žulumas ir jisai irgi į konfliktus ėjo, stumdėsi, tų visokių kandžių replikų buvo. Jie, man atrodo, ten su Garuba ir daugiausiai ir kibirkščiavo. Bet ne tik, ten buvo Josh Green. Ten buvo Gidėjai tai rovėsi visų. Aš sakau, kaip ir rašiau, tas Sarona kiekis pasipilnamoji. Na, esam girdėję. Buvo istorija, buvo tyrimų pradėtų, bet baigėsi šnipštų. Va, nu, iš tokių įspūdingesnių dar turbūt Graikija su Kanada irgi rungtynėlės vykusios, Panulis irgi spjaudėsi po tų rungtynių, ne? Jo, dėl pražangų, dėl visko. Jo, vienas smagiausių mačių, šiai Gildžis Aleksanderis dar kartą įradinėjo, kodėl jį pamilom jau praeitam pasaulio čempionatė. Tikrai įspūdingas žaidėjas, su niekuo nekonfliktuoja, ateina, padaro savo darbą, šypsena vide, kaip jis pradėjo tos rungtynės, kaip Volkopas skalbė, buvo įspūdinga. Po to kažkiek ir keista, kažkiek ir šypsena kelia, po pertraukos atsistoja Kalaidzakis ir Kalaidzakis daro darbą prieš šiai Gildžis Aleksanderį. Tikrai buvo žymiai sunkiau jam negu prieš Tomasą Volkopą. Kanada turi labai daug potencialo, jie turi viską, kad eitų toliai, jie eitų iki pat galo, turi vieną geriausią pasaulyje žaidėjai, turi Jamalą Murray, kuris įsižais dar, turėjo sveikatos problemų, Murray matosi kyla nuo solo, neturi dar tokio didžiulio vaidmens, R.G. Barrettas yra irgi labai, labai gerai atrodantis, turi Dortą, turi Brooksą gynybinių žaidėjus, galbūt priekinė linijoje kažko daugiau trūksta, bet nu, Kanada tikrai atrodo susižaidus nuo praeitų metų, šiemet dar stipresnė komanda, bet graikai vis tiek su Janiu sugebėjo duoti atsaką, net ir matant jų tuos atsarginius žaidėjus,
atrodo, iš kur tu gali važiuoti, Janis Antetokumpo ten viską traukė, Papa Nikolau irgi gerai prisidėjo, bet be to talento daugiau labai trūksta, šiaip Voka pasukalatė su komandoje, neturi ką daryti, Spanulis, šitoj situacijai, bet tu niekada turbūt nenorėtum tokių turėti dviejų gynėjų, leidžia juos į startą, bet Voka pa šiuo atveju užima Dorsiai vietą rinktinėje, tai man atrodo, Dorsiai labai tiktų šitai komandai, iš toli pataikinis atakuojantis gynėjas vietoj Vokapo, tai nežinau, ar Dorsiai pats atsisakė, čia buvo toks sprendimas, bet graikiai dar tikrai parodys, gynybinė komanda turėtų jie išėti toliau, manau, ketvirtfinalį. Mhm. Tu čia šaudai šiandien. Aš žiūriu viską, žinok, žiūriu viską. Dabar aš namie... Mane truputį, tau nėra, kad užkrito ausis kaip lėktuvė. Ne, normaliai. Namie aš sėdžiu, neturiu, žinai, sėdžiu ant lovos. Bet gerai. Naktį atsisuku, ko nemačiau, ką dieną praleidau, tai viską žiūriu. Ne, lupo toks burbuliukas pasivelys. Putos? Bam. Šiaip pietų Sudanas. Man tai pietų Sudanas ta komandėlė, už kurią nori įsirinkti, kai visą laiką įsirinki tą mažylį. Visiškai. Nuo pasaulio čempionato čia už juos fantastika. Tu nenorėtum turbūt iš Puerto Rikas sirgti, bet negali, nes širdis kažkiek neleidžia. Ne, bet man kaip tik labai leistų. Iš pagarbos. Bet šitos dvi komandos tikrai prideda labai daug žaviuose vienu už aikštelės ribų. Ir pas mus, mačiau, soc medijų Jonas prifilmavo su Donatu. Ties ir gali, jie prieš rungtynės ten šoka, dainuoja, po rungtynė irgi... Situacijoje nesiorientuoja. Pumpuoja atsispaudimus ant asfalto, žinai. Tada... Man tik ten tas vaizdelis toksai primena, it's Friday day. Jo, ir žinai, va, viena Afrikos komanda ir kita link nuo Pietų Amerikos, žinai, ir tas akcentas va toks palaikymo kultūros, kai draugiškai, nežinai, ne serbai, ne graikai, kur ten spjaudasi į kairę į dešinę. Sakė, serbus ir galia per tvorą lindo, nedalindo, bandė pralįst, apsauga iš lūpų. Į bokalų šlapina, simėta vienas ant kitų, žinai. Tai va čia kita kultūra tokia šilta, okei, okay, pralaimėjo viena komanda, bet po rungtynė apsikabinė ratukais, žinai, šokinėja. Taka. Bet esmė, kad daug prideda šitie, žinai, žmonės ir tos rinktinės, nu, žinai, Pietų Sudanas, Karlik Jones, kur dabar užsirakino jie, partizanas užsirakino šitą žaidėją, nes jiems pasibaigė NBA terminas, vienas iš tų žaidėjų, kuris tempė tos į priekį ir tu paskui žiūri, žinai, Petaiko Trajako, Omotas, trys taškai, Kuolas, trys taškai. Čia kas tokie... čia, keikiasi jų kalba, ar čia kas čia? Šajokas irgi, ta prasme, visi tokie žaidėjai, kur tu tam nežinomi. Bet jie geri žaidėjai, šiaip bet jie, prasme, geriausia lygose žaidėjai. Jie gali ir jie parodo šitą, žinai, kad jie tokie bus tas arkliukas, tai net nebejoju, kad bandysi kas. Žinai, daug Australijos lygų žaidžiančių, Australijos lyga stipri, nemažai Prancūzijos lygoje, Karlika Džonsas apskritai G lygos MVP yra tapęs, manau, kad vienas geriausių Eurolygos tarp sezonio pasirašymų, čia bus artėjančiame sezone Vinijas Gabrielis, jų aukštaugis, NBA patirties daug sukaupęs, į Makabį atvyksta centras, kuris žaidžia su kamuoliu. Gabrielis žais Makabėje? Ja. Oh, jisai, man atrodo, kai buvo pauzė tarp himnų, jis bėgo pasisiot, nes bathroom, sakė, bathroom. Buvo du variantai, arba laukiu, kol tas vyrukas, kur ieško mūsų tikrojo himno, jį suras, arba apsimyžu. tai sako, visi pagalvojo, kad jis ten gali įsižeidė, nes jis nubėgo į rūbinę. O ten dar lipti, tas laiktukas. Kažkaip tas išėjimas įkeistas, kur Alvarado veda, nešo, kaip nežinau, iš bardako kažką, žinai, kur reikia, arba iš beismento reikia į virš pakelį žmogų, žinai. Tai deglas dar turi kažkodėl nešt, nu, labai keistas procedūros. Stadionas, biškai kitaip, viskas išdėstyta, bet sakau, Pietų Sudanas dar galėjo turėti bolą, neprisijungia, bet viskas šiaip yra iš Pietų Sudano, tai čia dar būtų įspūdingas žaidėjas tokiai komandai. Ir dar kažką... Toną Makerį. O Kamagetis, ne? Ne, ten dramblio kaulas. Ai, dramblio kaulas, okei. Jo, bet yra JT Toras, 3 sezonai jau NBA praleisti jaunas žaidėjas, tai tu taip atrodo, Pietų Sudanas, kas čia tokie žaidėjai nelabai girdėti, bet pasižiūri, kur jie žaidžia, nu tai solidžios, solidi rinktinė ir spūdinga, kaip jo suliblė Luolas Dengas, žinai, viską pats daro, viską organizuoja, Royal Asyviai pakviestas būti treneriu, NBA buvęs žaidėjas, tai realiai komanda, be jokios infrastruktūros, nesenai padarė nepriklausomybę atkūrusi. Tu bet... matėjai, kaip sostinė atrodo Pietų Sudano? Aš vakar nepatingėjau, dar pasigūglinau, kaip apskritai atrodo Pietų Sudanas. Tai sostinė, nu vat jūs kas nors nepatingėjo, kaip Džuba.
Tai yra, nu, nežinau, kaip Švėkšna gal, nesinori Švėkšnas įžeisti, bet, nu, tai ne Švėkšna. Lietuviškasis pietų Sudanas? Ne, Švėkšnas tikrai gerai infrastruktūra. Lietuviškasis pietų Sudanas. Ne, Švėkšna, aš nežinau, kaip Šiaudienai, gal, nu, tai tikrai yra kaimas prie Švėkšnas, tai yra. Aš dabar bandau surasti palyginimą, į ką panaši džiuba. Nu, žiūrėkit, aš jums parodysiu, bet gal dabar gali ir įjungti pas mus kaip tik nuotrauką, kolega, jeigu nepatingės. Pietų Sudanas, džiuba. Yra iš paukščio skrydžio. Nu, pažiūrėkit, Šaiką. Nu, tai va, čia yra sostinė, ta prasme. Čia yra jų sostinė. Krepšinį nesimato. Nu, nėra, kad labai, sakykim, tai tu, kai matai... Kur tu krepšinį čia žaisi? Ką tu čia... Ką tu čia? Ką tu čia, nu? Supranti, tai tu tokiam lygiai supranti, iš kur kilusi šalis, iš kur kilia žmonės. Ai, dar BVP irgi pasižiūrėjau, nu, kiek tarkim vienas lietuvis uždirbo šaliai ir kiek vienas Sudano gyventas uždirbo šaliai, tai labai labai skurdu, tai yra, nu, skaičiais. Tai katastrofa, ten 300 dolerių gal nuo žmogaus, tai pas mus 30 tūkstančių, žinai. Nu, tai baisu, ta prasme, tikrai, aš neįsivaizduoju, kaip, kokiu būdu šita šalis sugebėjo, dar, sakykim, ką tik nepriklausomybė atgavus nuo to paties Sudano, ne, vis tik, nu, yra ten ir Angola, ir Nigerija, kas dar, nu, ir viskas turbūt, ne, iš Afrikos, kas būtų konkurencingi. Nu, tai tas pat dramblio kaulas, nu, dramblio kaulas. Vargai, žinai. Tai tikrai, nu, bravo, ką jie čia susirinko, kaip jie sugeba atvažiuoti į olimpines, dar laimėti pirmas rungtynės, tai už tai galima ir suprasti, kiek jiems ten buvo svarbu stovint prieš rungtynės, laukti to himno, galiausiai jį išgirsti, jį sudainuoti, aišku, Gabrielis tuo metu tulikė buvo, bet vis tiek grįžo. Tai, nu, susukon žmogui. Tai. Nu, tai jau dalis debiutas. Ir žinai, čia viskas sudėjo realiai, debiutas, pirmos rungtynės, pergalė ir galiausiai dar tas Sudano himnas, žinai, viskas sudėjo ir tai matėsi vėl kaip tribūnose šoko. Galo negalim parodyti tokių dalykų, nes FIBA. Mes gausim tokį baną, kad maikelį. This is not system, kaip sakė garsus treneris. Jo, vyručiai, tai palinkim sėkmės antradienį, tai rytoj, kai mes įrašinėjom šitą podcastą, tai rytoj 3-3 rinktinė stoja į kovą su Latviais. Bus ir prezidentas Gitanas Nausėda. Vakar buvo pas Milutytę, mačiau plaukime. Nu, turbūt visus plaukimus stebėjo, bet tada kamera parodė. Jo. Žinot, kas už Latvijos žaidžia 3-3 dabar? Ai, tai na Pasvalė. Zigmars. Zigmars Naimas. Pasvalė. Naimis, taip. Pasvalė talentas. Taip. Ai, tarp kitko, va 3-3 krepšinis. Lenkų vėliava laikė Pšemislavas Zamoiskis. Paieškomas, taip. Romo Zamolskio brolis Pšemislavas. Ir prašau, 3-3 rinktinės. Veidas. Taip, ten yra veidų, tikrai. Iš Fibos tas... Mišelas Sokolovskis. Ne, iš prancūzų, man yra, Kornelyžai. Sokolovskis bus irgi, man. Sokolovskis lenkuosi. Jo. Ai, lenku, taip, bet tai iš prancūzų žaidė irgi kažkas iš 3-3, ten 5-5 buvas krepšininkas. Jo. Tai va, tarp kitko, dar ne apie olimpiadą, mes būtinai kelsime ir į Basket News'o srautą, Basket News LT srautą, rasit kažkur tai ant Basket News LT sienos, įkelsim nuorodas į Europos neįgaliųjų čempionatą. Bosnijos ir Hercegovinoj B divizionas, Lietuva žaidžia, tai vat kaip tik Erikas Eurusaitis, neįgaliųjų rinktinės žaidėjas, apsilankė pas mus čia, baltų tėvystės džiaugsmai. Viską aš mačiau. No, ir viską žiūrim. Paprašė, kad mes įkeltume, mes tikrai įkelsim nuorodas, galėsit pažiūrėti per YouTube, kaip tai atrodo. 3-3 startuoja, tai apie tai irgi tarsim jau ketvirtadienį turėsim dar vieną podcastą. Nu va, olimpiečiai, o dabar dar pakalbėkim apie mūsų mylimą partnerį, tai yra pirk.eu.lt tarpininkavimo platforma, kuri jums padės įsigyti prekes iš įvairių pasaulio šalių, internetinių, elektroninių parduotuvių, kur galbūt lietuviška renkelą taip paprastai neprieina, iš kur parsisiųsti prekes yra sunku arba net neįmanoma, o pirk.eu sako, neįmanoma, hold my beer, ir automatiškai jūs nukreipia, patys apsilankykit pirk.eu.lt, į bet kurią praktiškai pasaulio, nu, sakydamas bet kurią gal kažkiek gražinu, bet tikrai labai didelį kiekį pasaulio internetinių parduotuvių, tiek Europoje, tiek Jungtinėse Amerikos valstijose. Kas mane labiausiai domina. Kas net šokiruoja. Kažkiek. Amerika. Ta pati Kinija, net Japonija, bet Amerikos prekės. Pagrindinė ta yra, kur žmonės dairos ir net kažką užpigiau, tas doleris biškio kursas lyginas su euru, bet jis žemesnis ir žmonės tikrai ten. Tu ieško tų dylų vadinamųjų. Tačiau homičius turėdavo nuskristi, žinai, į Ameriką, parvež dabar. Džinsų, dabar labai
labai dabar... viskas paprasta. Taip, taip, anksčiau Chomičius turėjo pirkti ikrus Lietuvoje, vežti į Ispaniją, vengti muitinės ir atsargiai pardavinėti. O dabar yra pirkiau. O dabar yra pirkiau. Tai iš tikrųjų, gerbėmėjai, nepatingėkit, užėkit į pirk.eu.lt. Yra daugybė, daugybė brandų ir daugybė sričių, tiek nuo elektronikos iki rūbų, nuo maisto iki automobilių. Ta pati automobilį gal parvarys irgi? Ta prasme viską turbūt parvarys. Duokit užklausą, jie atsakys. Jo, nu su mašinom gal ne, bet iš esmės visi brandai yra. Paspauskit žemėlapiuką, pasirinkit valstybę, ar tai Ispanija, ar tai Prancūzija, ar tai Italija, ar tai Jungtinės Amerikos valstijos. Užsiregistruokit. pirk.eu.lt, nurodykit savo tapatybę ir įrašydami adresą, kur jums turi atsiųsti tą elektroninę parduotuvę jūsų prekę, nurodykite pirk.eu.lt arba pirk.eu kompanijos adresą toje šalyje, ten tie adresai yra pažymėti. Prekė iš parduotuvės, iš sandėlio, tarkim Ispanijoje arba Jungtinėse valstijose nukeliauja į jūsų nurodytą pirk.eu sandėlį, o pirk.eu jums atveža tą prekę į Lietuvą. Kainos atvežimo irgi yra labai, sakyčiau, normalios. Nuo 2,79, bet pagal svorį viskas eina. Tai net jeigu vešiu ten patį didžiausią teliką, ta kaina ten tikrai ne kosminė, ten mes kalbam apie 20-30 eurų, kiek jums kainuotų tas atvežimas. Tai turint omeny, kad užsienio parduotuvėse tu jau šiaip daiktą nusipirki dažnu atveju pigiau, o nekalbant apie tai, kad kai kurių jų Lietuvoje tiesiog nėra. Tai dar tu gauni ir į Lietuvą tą daiktą su, net ir įskaitant atvežimo mokestį, gerokai pigiau. O ir exclusive. Apsispjaviau. Tai kaip gerai, ne? Jo, ir dar, ką nepaminėjai, sakai, pristatymas kainuoja, bet visi pirmi užsakymai naujiem klientams gauna 5 eurų nuolaidą. Taip, jie rašo taip. Sumokat už pirk.eu pristatymą į Lietuvą, laukiat prekės, o visas parduotuvės pagal šalį galima atrasti pirk.eu LT tinklapyje, skiltyje kur pirkti ir visi nauji klientai, kurie užsiregistruoja, pirmam pirk.eu pirkimui, pristatymui gauna 5 eurų nuolaidą, tai dar gali ir atvežimą nemokamai apturėti. Būtent. Eisiu žiūrėti, kažką vaikų nupirkti reikia. Būtų solidu labai, kažką. Labai gerai. Tu dar pažiūrėk tą savo maišelį, kur gavai dovanų, nes ten irgi dar nupirksi nemažai, žinok. Gerai, bet aš pirk.eu nueisiu irgi, reikia kažką naujo. Toj mėnesis atėjo tą progą. Kaip sakant, reikės rudenį apsirengti kažką. Pirk.eu, pirk.eu, kurgi tu? Nu ir taipogi dėmesiuko turbūt dar šiek tiek reikia skirti mūsų jaunimėliui, a ne? Apie olimpiadą dar prišnekėsim. Jo, prišnekėsim. Bet mūsų jaunimėlis, 18-mečiai, su Gantu Kryžanausku, su Jekučioniu prieš akį, kalasi ir kol kas nesėkmingai kalasi 18-mečio Europos čempionate, ką? Vakar pralaimėjimas Slovėnam, taip... Aš visą laiką sakau, noris apie jaunimą, kai kalbi apie jaunimo krepšinį, labiau žiūrėti į individualius pasirodymus negu į rezultatą. Bet aišku, ir to rezultato norisi. Nepabėgsi, kai žiūri rungtynės, nenori jų pralaimėti. Antras iš eilės pralaimėjimas. Faktas, kad tu visada nori laimėti, kai žydi, neapsigina Hebrytė, bet žinai, tos tragedijos dar didelės nedaryti, išeina visos komandos ir okei, tu žaidi prieš Ispanus, man atrodo, finale žaidė prieš 2 metus, jeigu neklystu, kai laimėjo, už 16 čempą, tai net jeigu ir pralaimi, lieka ketvirti, žaidžia su serbais, tai iš tos pusės, okei, tu viską pralaimi, blogas emocinis tas fonas, bet tu turbūt užėmęs pirmą vietą grupėje, mažiausiai 8 finalį norėtum gauti čempionus, tai čia dar klausimas, kas labiau liūdėtų, manau, kad serbams liūdniau užėmus pirmą vietą gauti lietuvius, buvo keista tas pralaimėjimas suomiams pirmos rungtynės ir apskritai, kaip buvo 18, visus nešė draugiškos rungtynės, sutikėjais to sklandesnio starto. Nu, ypač dar, kai vis tiek važiuoja ir tas pas Tomas Purlys, treneris komandos su žodžiais, kad mes aukso sieksime, ne, tai prideda turbūt ir mums pasitikėjimo savim ir po to prideda, aišku, ir heito komentaruose, kad jūs šiegi kalbėjote apie auksą. Aš nemanau, kad čia papildomas spaudimas žaidėja, manau, kad čia gerokai pervertinta yra, kas ką pasakė ir čia neva uždeda kažkokį krūvį. Šito aš nesureikšminčiau. Nesureikšminčiau ir aš, tas mentalitetas gal ir gerai, toksai skiepijimas šitą kartą visai kitokia, tu matai, kiek to individualaus talento yra ir sakau, net jeigu ir nepasiektų, čia žinai, tai... Štai kartai, jinai laimėjo už 16, čia po 18, sakė, jeigu ir nepasiektų, nors aš dar nenurašau, tikrai gali būti ir tas pats auksas. Jei blogai susiklostytų, tai būtų puikus atspindys, žinai, jaunimo čempų, kaip nereikia imti rezultatų, nes tu
matai individualų talentą, matai, sakoma, kad jeigu iš vienos kartos, iš vienos amžiaus grupės užauga du žaidėjai nacionaliniai rinktiniai, tai yra žiauriai gera karta, tai tu tuos du žaidėjus aiškiai gali matyti, kad Jakučionis ir Indrušaitis anksčiau ir vėliau jie žaisto į pagrindinį Lietuvos rinktinį, bet dar šalia jų yra būrys, kurie tikrai turi to potencialo, man labai patinka Juzienas, yra Kryžanauskas, yra Raupelis, kurie tikrai turi to talento, kad anksčiau ir vėliau ateityje pravertų Lietuvos rinktinės duris ir nu, ne kitokia šitą rinktinę, nežaidžia to sisteminio krepšinio labai daug žaidimo vienas prieš vieną, bet to mūsų kartai turbūt ir reikia. Tas pats Šarūnas Jasikevičius kalbėjo Rokui Pakėnui interviu, ten jisai išsiplėtė apie visas. Apie didelės bedas ir kalbėjo, kad viskas, visi nori pjauti galvas Lietuvos treneriams, bet tas kortų namelis Lietuvos krepšinio griūna ir jis griūna, žinai, iš pamatų nuo apačios, tai tas vaikų krepšinis yra esminis, sako, ateis naujas treneris, ateis užsienietis, jisai nepradės žaidėjai žaisti vienas prieš vieną gerai, tai ten daug gerų irgi minčių buvo Šaro, tai sakau, šita rinktinė parodo, kad nu, tas individualus talentas kažkur yra ir šitoj būtent rinktinys yra. Kaip šiaip jums pakėno su Šaro intervas? Ten... Nu, toks atrodo, vėl kaip visą laiką Šaras kala į paširdžius ir apie komunistus federacijai pradėjo kalbėti ir apie sutirštintas spalvas dėl to viso alkoholio skandalo ir taip toliau nevinioja dėdė. Nevinioja, jisai ten išsakė daug, pats sako, kodėl apie tą pasisėdėjimą, kai čia visi visuomenė nori galvų, pjauna, kodėl čia tas pasisėdėjimas, bet kai Šaras pasako, man atrodo, žmonės biškai pradės ir kitaip mąstyti, nes Šaras yra turbūt įtakingiausias, kuris gali kalbėti apie tai ir Šaras ne tai, kad kažką sakytų, kodėl jie pasėdėjo, Šaras klausė, kodėl pats Kazys nesuorganizavo to pasėdėjimą, jeigu žaidimas nėjo po grupę, sako, šito vienintelio dalyko nesuprantu, tai... Tai sakau, man atrodo, žmonės kažkiek ir kitaip pažiūrės. Man patiko valyti Instagramą kažkokia, tai pana parašė, ar pana, ar ponė, nežinau, gandonai. Mes? Parašiau su plyšo, nesinervuok. Jo, tai čia aš mačiau, sekiau irgi, sekiau pulsą, kas čia daręs, tai šypsena kėlė. Ja, fainai. Nu va, o dėl olimpiados, nežinau, turbūt dar galim pakalbėti apie lepsusius kažkokius, kai užfiksavai, aš gal net ir ne viską užfiksavai. Taip, aš tos kelis paminėjau, aukštyn kojam pakeltą olimpinę vėliau. Dėl atidarimo, dar šiaip buvo baseinė, irgi matėt, kur atėjo... Prieš TTRF, kaip TTRF kova? TTRF kova, Kotrina. TTRF kova, taip. Kotrina buvo plaukimas ir visi atsistojo, visas merginas atsistojo plaukti ir taiga jas nutraukė, kad nuliptų nuo tos pakilos. Ir ateina bičiukas. Ir aš galvoju, čia bus kažkoks šou pasirodymas. Jis ateina toks bičiukas su pilvuku. Su mano DJs, toks jo trumpikės, tokios netrikampės, bet tokios siauros, žinai, baltas kaip sūris irgi. Jis niurka į vandenį, dar biškai flirtuoja su publika. Niurka į vandenį ir visi galvoja, kas čia bus. Ir išlenda su kepuraitė. Su kepuraitė visi vėl tribūnos loja. Ir man atrodo kaip cirkas, bet pasirodo buvo toks dalykas, nežinau kaip čia buvo galima. Atrodo, kad Vytas Mikaitis atina, žinai, bet pritraukė ne Vytas, žiūri. O tai filmavo Vytas, ne šitą plaukimą, kaip suprantu. Tada, kada TV3 nulūžo transliaciją, jo. Aš nežinau, žinok. Ten mačiau įvairių istorijų, kad FaceTime'as, pokalbio įrašas buvo čia, nu, ne, tiesiogiai, paskui, kad tiesiogiai kažkas kitas žurnalistas filmavo. Kad Gitanas nusėdo, sakė. Tai visų turbūt versi, bet žinai, jeigu vėl Vytas ir tokiai vietai atsidurti, nu, čia pravalas visiškas. Bet šiaip, dabar matau visi kalą TV3 televiziją, aš suprantu, kad pagrindinis dabar kalimas dėl reklamos, kad reklamą paleidžia ne laiku ir ne vietoje. Ne? Aš dabar vat, ir Tautvydo Vencevičio sienai vis paskaitau, žinai, kas ką rašo. Dabar matau didelę paklodę, dar Tautvydas čia parašė, reikės paskaityti paskui. Nesuprantu, man kažkaip... Vakar, aišku, nutrūko transliacija ten dėl stichinių nelaimių Lietuvoje, dėl gamtos išdaigų, dėl vėjo, ten kažką nulaužė, žodžiu, pagadino ir neparodė plaukimo. Nu, būna, nu, techniniai klausimai visą laiką yra svarbus. Ir jeigu yra gamtos nelaimės, kurios tau patrūkdo parodyti, būna. Nežinau, kažkaip ar čia reikia ieškot problemų dabar su televizijom. Bet čia kitur labiau man atrodo mintis. Čia yra labiau, kad, kiek girdėjau, ir buvo tokia irgi iškelta teorija, kad į techniką neatnaujinama. Technika nėra atnaujinama, nėra investuojama į tą dalyką. Kai, okei, okay, ta audra, nežinau, kaip tada babkių užsidirbti. Kaip, nu tai va, tada viską reikia dalintis, man tada reikia ir techniką investuoti, tada reikia ir gerinti sąlygas komentatoriams. Ir mažiau pačiam lieka, tas kapšelis mažėja, bet esmė... Bet tai komentatoriai gali nedirbti už tą atlyginimą.
Nu, tai čia kita, kita diskusija, bet aš... Tai visą laiką aš komentatorius kviečiau ir kviesiu. Vienikitės, prašykit daugiau pinigų. Vienikitės už rankų, apijuoskite Petris. Kol jūs dirbot už tiek, tol tiek mokės. O jūs apijuoskite su Vyšniausku prieš akį. Vyšniauskas laibūna jūsų Romualdas Ozolas. Ir jūs va tvarkingai konkrečiai išdėstykite. Tai žodžiu, ką va, dėl tos technikos, kaip jūs prano, negalėjo priimti signalo, o ta senoji technika jau gyvenus padarė savo ir... Gavosi taip, kad neturėjom to plaukimo transliacijos. Žiūrėjom per telefoną. Jo. Nu ką, tai ketvirtadienį sėdam dar į vieną podcastą, prisikaupšę temų, aptarsim ir 5 prieš 5 ir 3 prieš 3 krepšinius ir tą patį tinklinį ir plaukimus, gal net pasidžiausim kokiu nors rapšio medaliu šiandien. Šiandien šiaip maža ką. Didžiulis įvykis. O kas čia žino, gal. Nu, jis dabar šeštas buvo pusfinalyje. Ne, ten gali, ten viskas ten dešimtųjų laikuose dėliojasi, tikrai gali būt, bet šiandien dar dėlis įvykis ne su Lietuvos susijęs, bet turbūt olimpinės papuošintis, apie kurį kalbės, tai turbūt paskutinį kartą ir būtent šioje vietoje Prancūzijoje Roland Garrose susitinka Nadalis su Džokovičiumi antram jau rate. 60 kartas, kada vienas prieš kitą, bendras santykis 30-29 Džokovičiaus, Nadalio turbūt... 30-29? Jo, čia ten tiek, jie eina. Jo. Ir čia ant grunto viskas vyksta, Nadalis jau tikrai nebe tas po traumų, bet čia jo yra grinai arena. Stebuklas gali vykti, nors aišku, Džoka, aiškus favoritas yra to žymiai geriau atrodantis, bet tai, kad susitinka jie olimpinėse žaidynėse, jau antram rate, paskutiniais karjeros metais Nadalio, tai nu irgi yra viena tų gražiųjų dalių olimpinių žaidynių. Yes. Va, dar Jonas, kaip tik, va, kadangi užsiminė apie 3 prieš 3 ir tos socialinius tinklus, tai Jonas vadovė žinių, kad ką tik pakalbėjo su Novicku ir sako, visas atsipūtęs, labai gražiai pašnekėjo, gera nuotaika ir sako, išsitrina soc tinklus nuo šiandien, viskas, blokada, sudaro į karantiną ir bus atsijungę per visas olimpinės ir tikslas yra paskui pasirodyti tik tai su medaliai. Nu, gerai, bus matyt. Labai trumpai dar grįžtam į Lietuvą, pas mus čia irgi vyko keli dalykėliai, Rytas ir Wolves pasirašė po naujoką ir į Lietkabelį dar atėjo naujas žmogus, aš žinau, kad paskui būna nusivylusių sostinės ir Panevėžio gyventojų, kai nepakalbam apie jų dalykus. Šiaip tai įdomus visai dalykai. Į Vilnių atvyko iš viso šią vasarą 2 čempionų lygos taškų mašinos. Anthony Kovenas į Wolves, į rytą Jayvonas Gravesas. Buvo tarp lyderių, tai nežinau, gal nuo ryto tada pradedama, ne? Naujausias pasirašymas į Markuso Fosterio vietą ateina Jayvonas Gravesas. Čia jau tiksliai, kad į Fosterio vietą. Nu, aš taip įsivaizduočiau dėl to, kad jie turi RJ Cole'ą. Aišku, Gravesas yra irgi įžaidėjęs, bet jo. Tai negi jie ten dengs dviese legionieriai tą pačią poziciją. Nu, jie su Cole'u per dvi pozicijas, taip pagauna. Aš tai spėčiau, kad jeigu ir dar bus koks gynėjas ryte, gali būti, tai panašu, kad ten dar yra vietos dar vienam gynėjui. Tai kokie gal du žmonės bandys keisti vieną Fosterį. Dabar taip pažiūri Koulas, Greivsas, Sergiūnas, Normantas, Paulikėnas. Nu, nemažai. Paulikėnas. Nemažai dar yra ir Urbanas. Ir tada yra Urbanas ir dar Križanauskas. Nu, tai... Tai aš manau, kad čia jau jie link užsidarymą. Dabar jiem reikia centro. Centro reikia, nes šita kol kas pozicija... Aš nenustepčiau, kad jie pasiliko dar galimybę. Jie centrą tai tikrai pasims, bet kad jie dar pasiliko galimybę gal ir sezono metu pastiprinti. Tai to nebejoja, jo, čia būtų per daug, žinai, naivu, kad jie nepasiliktų. Nu, centras, girdėjau, turėtų būti rimtas, ten tų pinigų likę į kodą vietą painvestuos jie. O Greivsas tai šiaip kiek teko pažiūrėti, labai atletiškas gynėjas, tik tai antras jo sezonas buvo Europoje, bet tie skaičiai akivaizdžiai kylantis, atsiskleidė tai čempionų lygoje. Ludvigsburgė pernai. Ir gera komanda, labai gera sistema, iš kurios labai daug išeina žaidėjų į tą aukštą lygį, tas pats Tomasas Vokopas iš Žalgirio atvarė iš Ludvigsburgo. Su Kaulu toks įdabus tandemas, bet sakau, Rytas praradęs Fosterį, čia toksai... Į perspektyvą pirkinys, bet dar sunku pasakyti, žinai, tokį Fosterį pakeis yra super sudėtinga. Tų gynėjų atrodo perpildymas ir turbūt, kad Greivsas ir bus tas paskutinis perimetro linijoje, bet toks įdomus, kylantis žaidėjas, nėra kažkoks užsirekomendavęs vardas, bet nu tai kaip visą bando... laiką, jaunus, motivuotus, ja. Kurie turi daug noro kažką tai parodyti ima. Tikisi, kad iš RG Cole'o bus geresnis antras sezonas, kas turėtų irgi būti jau pernai, buvo dėlį lūkesčiai su juo, jisai finale galiausiai gerai jau atrodė, tai Cole'as turėtų dėti žingsnį į priekį, šiaip Greivsas tikrai geras pirkinys, bet sakyčiau, kad Wolves tai nučiau drioksėlio su Andrewsu. Tai įspūdingas pirkinys. Dar prie Greivso grįžtant tik tai vienas esminis skirtumas nuo Markuso Fosterio, bent jau kiek statusas aš pasižiūrėjau. Žiauriai nestabilus metikas atrodo. Tam pačiam Ludvigsburgė.
Jis rinko taškų po 17, man atrodo, vidurkio čempionų lygoje, bet jisai išmesdavo kartais 15, kartais ir 20 metimų per rungtynės. Tai nu tokie skaičiai, kur tau ryte vargu bau, ar pavyks tiek išsimėtyti, žinai. O pataikymas toks, tai vat, žinai, kur Fosteris irgi gal nebuvo mirtinas metikas, bet toks jau labiau link metiko, tai Greifsas man kol kas bent jau pagal tos visus skaičius neneša į tokį, ne? Nu jo, bet akivaizdu, kad nu, iš normų to bus tikimasi žymiai daugiau, nes čia Greifsas žais vis tiek daugiau pirmoji pozicijoje su Kaulu, tai Margeris, dabar nebelieka Fosterio, nu tai Margeris kapitonas, atlyginimas irgi vienas didžiausių komandoje, tai turės dar dėti tą žingsnį į priekį. Iš jo reikia tokio sezono, sakau, jeigu lyginant tas Vilniaus komandų kryptis, tai jeigu Rytas ieško tokių alkanų, dar neišausių žaidėjų, tai Vols visai kitaip. Jeigu jie jau nuo Taylor'o parodė savo kryptį, dabar pasiema Andrewsą, užsirekomendavusi žaidėją Europoje, kuris dar atrodė ir prieš metus būtų įdomus Žalgirio lentynai žaidėjas, dabar atvyksta iš Badalonos Juventud komandos, vienas vedančių žaidėjų, solidžios Ispanijos lygos komandos, Europos turė irgi ir vienas rezultatyviausių žaidėjų. Panathinaikos jisai turėjo blogą situaciją, ten buvo visiškas bardakas ir negavo to šanso. Ketverės rungtynės sužaidė. Ja, ten jį greitai nusodino ir tiesiog prasidėjo ir nieko neveikė, bet jisai Bursą išvedė sezoną prieš tai į Europos turės finalą. Tai su Kovanu, Andrewsas, toks tandemas gynėjo, kur čia negali patekti Europos atkrintamąsias, o privalo patekti. Šiaip tai taip, bet man tai vienas klausimas tik tai. Kovanas yra 1,83 m, Andrewsas yra 1,88 m, jie šiaip abu mažiukai. Ir Andrewsas teoriškai gali žaisti į žaidėjų, bet panašiau, kad jis čia žais atakuojančių gynėjų, nes tu turi Kovoną, kuris jau tikrai gaus ten 30 minučių 27. Nu, tai ką, tai du tokie mažyliai, šiaip gynyboje atrodo pažeidžiamai, ne? Aš manau, kad jie gal daug kartų ir nežais. Yra Krisas, yra Kariniauskas. Jogėla plus dar. Yra Jogėla, yra Tayloras, jie antrai gali poziciją stumtis, tai manau, kad jie gal daug kartų nežais, nes jiems abiems reikia kamolių. Kad jie geriausiai atrodytų, tai galbūt jos taip rotuos. Jis yra žaidęs Panathinaikose su Grigoniu ir Gudaičiu. Tai vakar užklausiau dar Artūro, ką jisai vat, atsimena apie čia, kadangi atsiliepė tik gerai, tai galiu drąsiai paminėti ir patį Gudaitį. Tai sako, profas, 100%, sako, treniruotėse absoliutus kosmosas, sako, ką jisai išdarinėja, žinai. Tik sako, kaip įžaidėjas, nežinau ar labai gerai, bet sako, jeigu kaip atakuojantis gynėjas, tai fantastika. Ir panašu, kad jis bus atakuojantis, yra Krisas, yra Kariniauskas šalia Kovono, sakau, Jogėla, Tayloras, tokia perimetro linija, nu tikrai įspūdinga, gal masteliais apie trenerį Magro irgi geri atsiliepimai, kol kas eina, sakė, buvo atvykęs į Lietuvą, pasikalbėjo su tuo lietuvišku brandoliu, tą savo visą sistemą daugiau mažiau išdėsti, aišku, ko jisai nori, aišku, kokį krepšinį žais ir dabar liko du jiems pagrindiniai pirkiniai, pagrindinis ketvirtas numeris, pagrindinis penktas numeris. Kai trečioje dar pozicijoje pasiliko Tarmana, kuris irgi antroje sezono pusėje taip jau, sakykim, solidžiau pasirodė ir buvo tas vienas lyderių atkrintamosiose. Ir tie pagrindiniai du pirkiniai liko Vuls. Nu, toks tarp garsesnių vardų LKL bus Andrewsas, ne? Jo, sakau, jeigu sakau, jie su Tayloru parodė savo tą kryptį pradinę, tai Andrewsas irgi užsirekomendavęs žaidėjas, kur tu jau neperki katės maišė. Kur žinai, su Tayloru galbūt vėl toks tikėsi, yra tas kontraktas garantuotas ir tikėsi, kad jisai galop sužaista normalų vienas zonės pastarėjai. Du tokie buvo, nu, per traumas, per negaliu, per tuos, sakykim, per rudis žaidė ir neparodė tikrai savo to indėlio, kurio norėtų turbūt Vuls. Va, o Lietkabelis pasirašo vidurio polėje, panašu, kad aš spėčiau, kad gal net ir pagrindinis čia centras bus, 24 metų serbas Marko Pecarski, šiaip sakytum, nieko ypatingo neskamba. Nes atsidarai, pavyzdžiui, jo profilį atsidarai, čia dar seni stacijai, tai... Bet šiaip dar ir kaip įspūdingai šitas būtų pirkinys skambėjęs per kokius ketverius metus, nes Marko Pecarskis, 2000-aisiais gimęs žaidėjas, jis yra tos kartos 2000-ųjų serbų, praktiškai Jonas Valančiūnas. Tuo metu jam buvo kažkas tokio, pagal tai, ką jis išdarinėjo piešiamą. Jisai 16-mečių rinktinėje, nuėjau į jo jaunimo čempionatus, kaip jisai atrodė, jisai 16-mečių rinktinėje buvo ir Kaune, tam čempionate, kur Musa, man atrodo, siautėjo 16-mečiais Bosnijos komandai. Hali. Tai Pecarskis tame čempionate rinko tiksliau metais vėliau. Jisai buvo 16-mečių rinktiniai du kartus, kaip 15-metis ir kaip 16-metis. Ir 18-mečių rinktiniai serbų irgi ir kaip 17-metis ir kaip 18-metis važiavo. Tai jisai toj kartoj buvo visiškas dominatorius.
Pavyzdžiui, tam 16-mečių čempė, kuris tapo MVP ir serbai laimėjo prieš 6 metus, tai jis rinko po 25 taškus 11 kamolių per rungtynės. Finalę prieš Latviją sušėrė 34 taškus 13 kamolių. Čia jo, 16-mečių, ai, tai čia 18-mečių čempionatas buvo, kurie jį laimėjo. 16-mečių čempė prieš 8 metus po 27 taškus ir 16 kamuolių, Pecarskis. 19-mečių čempė 22.9 kamuoliai. 20-mečių irgi panašų skaičiai. Nu, žodžiu, jaunimo krepšinėje visiškas wow, bet nebuvo draftuotas ir po to atrodytų, kad vyrų krepšinį gal net kiek per ilgai užsibuvo Adrijos lygoje, nes jisai iš Adrijos lygos tik tai pernai persikėlė į Turkiją, jau būdamas beveik 24, ir dabar Lietkabelis jam bus realiai pirma komanda jo karjeroj, kur jisai turės žais Europos taurį tarptautiniai, kažkokio, tarptautiniam stipresniam turnyre. Ir turės didelį vaidmenį. Iki šiol, aišku, jis pernai žaidė Turkijoje, bet ji nežaidė tą jo komandą niekur kažkur tai Europoje. Tai Nenadas Čianakas prisiviliojo, man atrodo, kad visai įdomų vyruką. Jis ir toj pačioj Turkijos lygoj turėjo 11.6 kamuolių statsus. Man atrodo, kad čia gali būti visai smagu, pažiūrėjau dar highlightsų, toks judantis, metantis, vikrus, feidavėjus pamėtantis, toks greitą bėgantis, žinai, kraunantis, gan atletiškas, atrodo vyrukas, žinai. Neskamba seksualiai, bet tu irgi matai kryptį, kur eina Purlys. Pasirašo Kovliarą, pasirašo Pecarskį, pasirašo Danielių Lavrinovičių, pasirašo Jorgos Kalaidzakį, jaunus, motivuotus, daug norinčius įrodyti bičius. Treneris Čianakas nekartai rodės, kad su tokio amžiaus vyrukais jisai sugeba padaryti dalykus ir kad pas jį prasilaužė žmonės, apie tą patį Normantą kalbė irgi būtų pavyzdys, žinai. Nu, aš manau, kad Pecarskis tai nekoks nors tenai, nežinau, iš praeito sezono su ko čia su Popovičiais reikėtų lyginti, kas ten buvo per veikėjai. Bet žinai, tu paminėjai Čianaką daug. Ne Popovičius, kaip buvo, buvo, Nikola. Ir dar kažkoks ten buvo. Ten buvo Hedzibegovičius. Bet tas jisai traumą jie ten įsistavė. Jie irgi tarsi, nu, turintis potencialo Balkanai, bet šitas, man atrodo, su jais visai stovi aukščiau lentynų. Čianakas su jo dirbęs partizanai. Tu paminėjai, va, Čianaką, 2017-18 metais dirbo Belgrado partizanų kartu, Čianakas treniravo ir prie Čianako jis Europos turėjai žaidė po 13 minučių, tai jisai 2000-ųjų... Partizane? Partizane, Europos turėjai. Po 13 minučių žaidė prie Čianako. Kai jam tuo metu buvo 2000-ųjų gimimo, tai jam buvo 17-18 metų. Tai jisai gaudavo žaist po 13 minučių, rengdavo po 4-8 taško ir 3 reboundus. Kitais metais jau tada Partizane iškart jau vaidmo krito, Čianakas išėjo ir 4 minučių. Tai pas čia, Andrėja buvo. Pas Andrėja, jo, jo. Tai va Andrėja žmogus čia. Tas, kuris jį, sakykim, pastumė į šoną. Tai čia viskai Čianako pirkinys ir... Jis labai jo tik ir turi pagrindo. Jo komandoje, tarkim, jaunimo rinktinėse. Jisai buvo beveik visą laiką komandos draugas su Filipu Petruševu, Alenu Smailagičium, mes dabar šitus vyrus gerai žinom, Daliboru Iličium. Jis už juos buvo trim galvom geresnis, trim kartais keturiom galvom geresnis, visiškas dominuojantis lyderis savo kartos. Tai va dabar tik tai klausimas, ar Lietkabelis sugebės vėl atskleisti jo visą šitą savybės, perkelti visą šitą jo šlovę jaunimo lygyje į vyrų krepšinį. Jeigu sugebės, bent iš dalies, tai čia yra velniškai įdomus vaikinas ir pataikantis, svarbiausia, gerų procentų, jisai Turkijoje kem 1% trajakus mėti. Ir tikrai nemažai išmesdavo. Nu, tai čia, važinai, priešingybė, nu, tipo, ne priešingybė, bet kitokio tipo centras negabas bus. Tai čia aiškiai formuoja šitą dvietą. O jo tėvukas, šito Pecarskio... Diską metę. Jisai buvo rimtas žaidėjas, kašioras. A. Aš, pavyzdžiui, jo neatsimenu, bet kodėl mes jo neatsimenam? Dėl to, kad buvo Franjo Rapovičius, Vladė Divacas toj kartoj. Ir jisai šone buvo. Ir jisai 88-ais į olimpiadą pralošė Rapovičiui paskutinį bilietą. Ivkovičius rinkosi, ar jį, ar tą tėvuką jo paimti, kaip jisai Miroslavas Pecarskis turbūt. Tai toks mūsų birutis, ane? Jo, Miroslavas Pecarskis. Tai... Liko Rapovičius išvažiavo su Divacu, o Pecarskį... Nu, toks mūsų Dima, žinai, po Sabo ir Valančiūną. Panašiai. Ja. Kur trečias geras, bet nu, tai neįsitenka jau. Jo. Ir tas tėvukas Eurolygą laimėjo su Dominiku Vilkinsu, Panatinaikose lošė, 96 metais. Nu, tai čia, sakyčiau, rimta giminėlė, ne visai? Va. Jo, sudėtėlė tas
Panevėžiu atrodo Alkanų surinkta, pasiliktas tas brandolis Maldūno Lipkevičiaus, Bičkauskio vyresnių žaidėjų, bet nu, man labai įdomu, kaip Lietkabelio sezonas klostysis, nusprendus atsisveikinti su Oreliku, aš kaip galvoju, kad čia buvo didžiulė klaida. Orelikas yra toks žaidėjas, nu, tiesiog žaidėjas, kaip sakydavo Čanakas, Grajickas ar kažkas, žaidikas išversdavo mes. Bet tai nesąmonė, iš tikrųjų. Bet sakau, nu, pasiėmė Danielį Lavrinovičių visai kitokio braižo žaidėjas. Su Oreliku tu žinojai, kad ten yra tas mentalitetas jo visai kitoks. Tai, man atrodo, Utena iš to labai išlošė, Panevėžys pralošė dvigubai, kadangi nuėjo pas vienus pagrindinių konkurentų. Dar ta Oreliko ta situacija irgi, ten buvo tas, sakym, triukšmas, kaip čia atsisveikino, taip toliau, nu, teko pasidomėti, kad ten iš anksto buvo garantijų kaip ir nesuteikta, Gediminai, buvo aiškiai kryptis Lietkabelis, kurie nori eiti, kad jie nori jaunintis ir su Oreliku užsitėsi tas įsiskirimas, kadangi Lietkabelis bandė susitarti su Danieliam, o Žalgiris dar kaip ir neturėjo galutinės sprendimas dėl Danieliaus, tada reikėjo laukti ir Žalgirio, kaip susidėlios ir Oreliką informavo prieš pat terminą pabaigą, informavo ten trumpus skambučių ir ten kaip pagalvoji, žinai, mūsų tas atsisveikinimas su tais, kai veteranai, su sembuviais, jis atrodo skausmingas, bet tai jazz business, visą laiką būna jazz business, kai nori daugiau pinigų, visą laiką yra business, kai atsisveikinimas, tada jau turi, nežinau, būti išlydimi su paradais. Nu, skausmingas momentas, bet tai vyksta business ir okei, okay, kad ir kaip mes įsivaizduojam tas šiltus santykius, žinom, kaip kai kurios komandos LKL veda tuos santykius su žaidėjais, kaip šiltai jos prisivilioja, kaip padeda žmonom, sunums darželis rasti, žinai, su darbais ir taip toliau. Bet galų gale tai yra biznis ir tas nuskambėjo ten negražiai turbūt žiniasklaidoje, ten buvo ir karštas Orelikas, bet tiesiog toks yra verslas. Karštas Orelikas skamba kaip koks nors patiekalas, Šerlipis. galimai, bet toks, ką tu gauti? Žuvienė. Karštas Orelikas, aš įsivaizduočiau tos aštunkojus, aš tas sardėlės išraidytas. Karštą Oreliką vieną man. Utena paminėjai, tai dar du pirkinukus jie turės. Šiaip gerai atrodo jau dabar sudėtis man visai seksiai. Tai dar turės gynėją ir dar turės centrą. Ir dar yra šansas, kad abu bus legionieriai, jeigu nepavyks surasti lietuvių. O jie limito dar nespaudžia, kaip čia jiems ateis? Legionieriai. Nespaudžia varškę senį, man atrodo, kad jeigu jie dar du gerus... Čiliai, torpas... A, tik du tie turi. Ar grinas, ir grinas. Taip, tai legionierė. Dar trys gali. Tai įsivaizduok, tai jeigu jie dar kokius du nuskina neblogus, centras tikrai bus vykęs vyras, nu, nes ten jau ir dairėsi į linčius, į sajus, tai va tokia kategorija. Tai... Į linčius, į linčią. Linčias. Nu, tai buvo neblogas vyrukas. Neblogas. Tai jeigu tokio lygio pasimtų, tai aš sakyčiau, kad čia bravo. Ir jeigu dar įginėjo grandį kažką, tai kas pridengtų ten tos vyriukus, Bieliauskus, Lukošiūnus, jeigu kokia traumytė ar kažką, nes ir taip Šyliai torpas jau rimtai skamba. Tai man Juvė, dabar matant, kaip atrodo Juvė ir Lietkabelis, man kol kas net Juvė labiau patinka. Man irgi labiau patinka Juvė, daugiau klaustukų yra pas Lietkabelį, kaip Kovleras atrodys, kaip pagrindinis žaidėjas, kaip tas Kalaidzakis atrodys, turbūt lyderio vaidmenį jį mato. O Juvė deda, o Lina turi ją patekti čempionų lygą, nes jeigu nepateks, viskas labai greitai tos ambicijos pamažės, nes ta atranka jinai greitai vyks, tai turėtų anksti ir pradėti stovyklą, tai sakau, Juvė eina Olin. O Lietkabelis, aišku, žinai, jie turi garantą, jiems nereikia jokio atrankų, ties Europos turėjai. Ir va čia yra Lietuvos klubų, didžiųjų mūsų klubų, turbūt top 4 antros pusės lentelės, sakym, realybė, Lietkabelis bronzininkai, viskas tvarkoji. Bet laukia, kol ta kaina pakris antroji vasaros pusė. Nieko negali iš anksto pakonkuruoti, pasivaržyti dėl tų kainų. Jonava iš vis laukia iš pardavimo. Jonava tai iš vis ten laukia, nežinau, jo, kad pirksi du, gausi trečią. Tai jie nepergyvenk, jie susikomplektuos gegužės mėnesį ar balandį. Jonava iki naujų pažais aštuoniese ir dažnai likus sezono dalykas 6 mėnesiai. Tada Šernius verks, kad neturim žmonių iki naujų, po to atsiras du, tada išvažiuos 3. Ir kažkur gegužės mėnesį uždarimas. Tada mačiau, kad ir Juventus pasirašinė ir Eimantas Kertis labai aktyvus socialinės tinkluose, nes Utenos krepšinė bendruomenė irgi pakankamai aktyvi ir kažkokią naujoką pasirašo Juventusas ir iškart visi puolo. Ar neišvažiuos iki naujų, ar neišvažiuos gruodžio mėnesį, kur tas įprastai būna langas persikelt kitą komandą, tu pasirašai palankiam sąlygom sau galbūt pigiau, bet tu pačius rizika, kad išvažiuos. Buvo ne vienas atvejis Utenoje ir dabar žmonių baimė yra akivaizdi.
Ir skersis iš karto eina ramint. Ramint, nieks niekur neišvažiuos užrakintas. Eikit jūs visi. Eikit jūs, bet ateikit rungtynės. Taip, taip, taip. Tai va. Nu ką, savo įkiemui gal dar duodam darbo, ne? Pakalbės ir jie apie tą mūsų lietuvišką krepšinį. Europoje be Vezenkovo dar kokių bombų buvo. Į Baką oficialiai su Realu, bet čia jau kaip ir vieša paslaptis buvo. Manau, kad šitą ar palieka matyti, ar bus kada pakalbėti. Jo, jo. Tai va, mergaitės, tai tokios tokelės, ačiū mūsų pliusams, jų kaip visada dafiga, labai malonu, kad jūs prie mūsų prisijungėt ir tas ratas gausėja, o mes sugrįžtam su jumis jau ketvirtadienį pasikalbėti apie olimpiadą ir galbūt netgi apie kokią nors vieną kitą medaliuką. Būtų smagu. Taip, ir taip pat jau rytoj dienos šviesą išvysta Basket News vasaros live iš Vilniaus su Margiriu Normantu. Per rusus rodysim. Per plusus rodysim. Ir šią savaitę netgi turėtų įvykti dar vienas įdomus pokalbis. Marija Jogmininininė laidoje Šiltai su MJ atrodo, kad pakalbys vieną labai gerai žinomą Lietuvos rinktinės žaidėją. Čia paliekam vieną tokį. Iš septynių kairė rankių. Okay. Va tokia. O virš 2 metrų žemesnis? Lemba dabar nepamenu, gal virš didesnis biškį. Tvarkoj, tai laukiam. Tai va, tai tiek tam kartui atsisveikinam su žiūrovais su daina. Ai, nesvarbu, iki. Visa.